Sveiki, sveiki, sakau aš iš savizoliacinės kamurkės, buvo čia tokių reikaliukų su liga ir ligoninė, bet šitas kalėjimas netrukdo toliau kurti mūsų visų mylimą laidą apie futbolą, skrieja kamuolys. Aš Gintaras sveikinuosi su tradiciniais pirmadienio palydovais, Pauliumi Ambrazevičiumi, laba diena. Sveiki. TV3 sport komentatoriumi Ryčiu Višniausku. Sveiki. Ir Marius Bagdonas mėlynuoja štai mano dešinėje. Labas, Mariau. Labas rytas. Iškart šausiu klausimėlių, kuriuos mums perdavė ištikimi žiūrovai ir klausytojai. Antai Eimantas Šalaševičius šauna, kur naujus? Aktualus klausimas. Tiksliau, turbūt visiškai neaktualus, nes visi namie būsime, ne? Ai, kažką ramiai galvoju, žinai, namie, neįsiu į svečius ar ten į viešas vietas, kur daug žmonių renkasi, bet ne, neturiu jokių planų ir neplanuoju. Tai mastom Kubilą imt. Arba? Mestis po Čyriką, kaip visada. Tai po Čyriką čia senais laikais, dabar jau gal šiek tiek daugiau kaip mane, ne? Nu, tai kai kuriem dar visi laikai nesibaigė. Kamariukas? Nežinau aš tą. Bus Premier League, man atrodo, kaip tik tai. Tai žinai, galima bus pasižiūrėti. Tai NBA bus ryčiui, man atrodo, irgi ten būna per dabar, jeigu pradės sezoną. Tai čia irgi, man atrodo, su Kubilu neišdegsim čia šį kartą. Remigijus savo ruoštų domisi, kada Skirmantas Malinauskas pasodins Arūną Pukelį. Mariau, tau visas tas reikalas dar, sakykime, iš visi įdomus, ar jau nebelabai, kaip tu galvoji? Aš pažiūriu tas laidelės, nesu patronas tiksliau, bet pažiūriu Skirmanto laidelės iš tokio smalsumo žurnalistinio vien. Bet neturiu ką komentuoti šitą temą, jeigu taip jau nežinau. Atsakymas mano trumpas būtų nežinau, jeigu ar vienas pasodins, ar kitas pasodins, ar abudu sės, ar nei vienas nesės. Nežinau, čia jau man atrodo, kai bus, tai bus. Pauliau, kaip tau atrodo Malinausko taktika, kaip ir yra, nu, savaime suprantama, ar ne, ten išlaikyti dėmesį ir šūdo spausti sviestą, nu, man kažkaip taip atrodo. Skirmantas Malinauskas yra Rūta Janutienė žmonėms, kurie nežiūri teliko, aš taip pasakysiu. Reikėtų padaryti tą burbuliuką dabar, citatą išmesti Facebooką, tai taptum priešu. Ne. Aš nematau labai esminio kažkokio skirtumo tarp jų metodų ir būdų ir varimo tokia kažkokia viena tema, tai nežinau. Nu, žinoma, Skirmantas geriau gal yra negu Janutinė, bet pats braižas tai man labai atrodo artimas tiek, kiek aš domiuosi ir kiek pamatau, bet irgi aš kažkaip čia yra ta tema, kur aš kažkodėl turiu turėti nuomonę, bet aš nemanau, kad aš turiu nuomonę. Aš nesu tiek įsigilinęs, aš nesu patronas, man, nežinau, nu, tegu daro, aš neprivalau apie viską gyvenime, ką kiti žmonės daro, kas bent kažkiek šiek tiek susijęs su futbolu, kalbėti ir turėti nuomonę. Mm-hmm. Nu, man tai, jeigu lyginant su Janutiene, tai dar atrodytų, kad Janutienė per 5 minutės pasako tą patį, kad per valandą Skirmantas Malinauskas. Tai čia gal net ir taupant laiką, gal Janutienės geriau pasiklausyti ar pasižiūrėti ją. Nežinau. Ryti, tu turi kažką pasakyti apie tai, ar tau neįdomu irgi? Supratom. Gerai. Einam toliau, einam prie futbolo reikalų. Daug jų labai nėra, bet jie yra svarbus, tie reikalai. Lietuvoje turime sugrįžusi į čempionų postą, kaip čia pasakyti, Vilniaus Žalgirį. Po 4 metų pertraukos taurėje viršų pakėlė žalgiriečiai LFF stadione 3-0 įveikė Sūduvą vadinamosiose auksinėse rungtynėse. Daug čia aistrų, be abejo, dėl to, kad buvo per Sūduvos komandą prasisiautusi COVID infekcija, kelios treniruotės, daug tokių, kaip čia pasakyti, paaiškinimų, kodėl buvo taip, kaip buvo. Ir mes dabar pabandom gal pasigilinti, ar tikrai tai buvo ir ar tikrai negalėjo būti kitaip. Mariau, kaip tu manai, ar praktikos ir treniruočių stoka buvo labai labai akivaizdžiai matyti aikštelėje, ar visgi
individualios klaidos Sūduvos ir nulėmė labiausiai pralaimėjimą būtent šiose rungtynėse? Man atrodo, viskas yra kartu susiję čia, tas be to negali egzistuoti. Tai aš jau praėjusią savaitę užsiminiau, kad neaišku, kokia bus Sūduvos forma čia, gal taip, nu, ne vienas sakau, mes neišgyvenę viso to koronaviruso, tai neįsivaizduojam, kaip reikia pagyjus po 3 dienų žaisti. Tai kalbėjo ir Saulius Šilmelis po šitų rungtynių apie tai užsiminė, kad tik tai sušaudimui buvo jo komanda ale išstatyta ir vienintelė viltis buvo, kad tušiai šoviniais šaudys žalgiriečiai, taip išsireiškė jau dabar buvęs Sūduvos strategas. Tai aš šiaip galvojau, kad favoritas bus Žalgiris, bet negalvojau, kad tos fizinės savybės atsilieps taip stipriai, kaip atsiliepė šitam mače. Ta prasme, pirmajam kilinyje, man atrodė, visiškai Žalgiris dominavo ir labai jautėsi, kad tas treniruočių stygius, tas žaidybinio ritmo neturėjimas ir taip toliau labai stipriai kainuoja Sūduvai. Ir aš taip žiūrėdamas rungtynes pagalvojau, kad Sūduvai buvo galima tikėtis, kad kuo ilgiau to įvarčio nepraleist, ir tada, jeigu taip būtų pavykę, tai tada manau, kad gal ir tas žaidimo ritmas būtų kažkiek pagautas ir gal būtų buvę šiek tiek lengviau. Bet kadangi rungtynės susiklosti taip, kad labai anksti praleido Sūduva įvarčius, tai man atrodo traukti iš kišenės jau tą planą B, man atrodo, nuo Sūduva tiesiog neturėjo nei jėgų, nei galimybių, nei žaidėjų su kuo tai daryti. Tai jau kai jam reikėjo lyginti rezultatą pulti, aišku, dar pakalbėsim turbūt apie tuos epizodus, kai teisėjas pavogė anot Sauliaus Širmelio įvartį su Valkiečiu, bet šiaip aš manau, kad tiesiog taip įvyko, kas turėjo įvykt, bet sakau, nelabai tikėjausi, kad tas Žalgirio fizinis pranašumas bus toks didelis, kaip buvo šeštadienį. Aš gal dar pridėsiu, kad ypač tai pasimatė antro kėlinio, taip sakyčiau, antroji pusėj, kai ten buvo galima skaičiuoti ant abiejų rankų pirštų, kiek kartų Videmonas ar Antalis ar dar kažkas pabėgo tiesiog ir ten tik tai arba vartininko meistriškumas, arba ten gynėjas koks kištelio koja, arba ten patys nesusitvarkė su kamuoliu. Ir tie, man atrodo, spurtai antram kėlinį parodė, kad nėra labai lengva žaisti auksinės rungtynės kelios dienos išlipus iš ligos lovos. Ai, ir ką, ko nepasakiau, beje. Tai, pavyzdžiui, apie tas klaidas, kurios buvo padarytos, kaip Sūduva praleido tuos du įvarčius, tai irgi jos tokios nebūdingos, jos truputėlį atsitiktinės. Ir kitas dalykas, aš manau, tai irgi susijęs su ta fiziniu stoviu komandos. Gal ką nors daugiau girdėjot apie tas kalbas ir, nu, Šermelis ir pats pripažino, kad buvo minčių per pertrauką negrįžti į aikštelę, jie ir vėlavo, iš tikrųjų, sugrįžti į aikštelę Marijampoliečiai. Daug ten kalbų apie teisėją iš Latvijos, labai atseit prasta, ar ne. Paulius Banevičius kaip tik klausė, ar Sūduva būtų verta drama Queen apdovanojimo ryti, kaip manai? Na, aš tai manau, kad be jokios abejonės turėjau skaityti tą jų įvartį, tai čia su tuo pasiginčyti, manau, neįmanoma. Tik tie, kad mano akimis pagal tai, kas vyko aikštėje ir kaip atrodė tos komandos šiai dienai, tas vienas įskaitytas įvartis greičiausiai nelabai būtų kažką pakeitęs iš esmės ir išgelbėjęs Marijampoliečius. Aš labai abejoju, nors psichologiškai, aišku, sušvelnint dar pirmam kelny 1-2 yra visai kitaip nei 0-2 pralaimėta pirmą pusę. Tačiau aš abejoju, ar tai būtų pakeitę galutinį nugalėtoją rungtynių, o dėl dramų, tai, nu, nežinau, man tai truputėlį juokingas tas toks protestavimas, kad ten svarstėm negrįžti į antrą rungtynių kėlinį. Ką reiškia svarstyti negrįžti? Reikėjo negrįžti tada jau, jeigu jau čia taip. Nežinau, man kvepia kokiais 95-ais ten Europos krepšinio čempionato finalas, kai dar daugiau tos emocijos imdavo viršų nei šaltas protas ir
žaidėjai ten vidury rungtynių susinervinę, kad kažkur švilpukas ne jų pusę, planuoja nebegrįžti į aikštę. Dabar gal susidėjo daug dalykų, ten pertraukos metu visi prisiminė, kad vat, jie treniravosi, mes lovose gulėjom, negalim ir taip pažaisti, iš mūsų dar čia vagė įvarčius. Aš suprantu, kad visos aplinkybės buvo kaip ir prieš Sūduvą ir šansai laimėti tos rungtynes ar išgyvent ant lygiųjų tikrai nebuvo dideli ir daug kas ten jos turbūt pykdė ir erzino ir tą kaip ir galiu suprasti, bet tie visi pareiškimai arba kad ten nežinojo, jog bus apdovanojimų ceremonija, todėl netie atsimti medalių, nu, truputėlį man kelia juoka. Nu, kaip sakant, nieko neapkaltinsit čia labai dėl to, kad virusas pakirto komandą, bet kažkada tos rungtynės turėjo vykti ir jas reikėjo sužaisti. Tai ar dėl būtų sužaidimo, ar negalėjo būti jos vėliau savaitę, pavyzdžiui? Tai gal ir galėjo, čia ne man spręst, kaip turėjo būti ir kaip būtų geriau. Ar tai duotų lygesnės sąlygas, aš nežinau, bet turbūt daug pusių buvo suinteresuotų kuo greičiau sužaisti ir susitvarkyti, nes kuo ilgiau tu tas rungtynės tempsi, nežinai, kas dar vėl įsisuks virusas, taip ir žiūrėk, gruodis jau ateis. Tai, nu, aš gal šitoj vietoj nesu pilnai objektyvus, nes aš esu patenkintas tuo, kad Vilniaus Žalgiris tapo Lietuvos čempionais, tai mano žodis čia nieko nereiškia, bet man atrodo, kad ta Sūduvos reakcija vis dėlto buvo per nelik dramatiška su visais pareiškimais dėl negrįžimo į antrą kėlinį, arba, kaip minėjau, dėl apdovanojimų. Na, vėlgi, jeigu vidury rungtynių tau kyla tas noras negrįžti rungtynės, tai tokiu atveju jau būtum išlaikęs labiau orumą protestuodamas prieš tą paskirtą datą, apskritai netvykdamas į rungtynės ir pasiimdamas techninį pralaimėjimą, tai tada tikrai visiems parodytum savo poziciją. O dabar negrįžti rungtynės, sakykim, motivuojant, kad teisėjas suklydo ir neįskaitė įvarčio, man atrodo, per šį sezoną lygoje buvo daug rungtynių, kur pelnytai neįskaitė arba įskaitė įvarčius, kažkur klydo, prisimenam įvairius ten pavyzdžius iš rungtynių Gargžduose, ten improvizuota vara, kažkada tos klaidos buvo Žalgirio naudai, kažkada Marijampolės naudai, bet mane patį aš tai to nebuvau į tai įsigilinęs, bet kažkaip nustebau, kai įsijungiu rungtynės ir žiūriu teisėjaus Latvis. Tai nelabai supratau, kodėl, kam tu reikėjo ir reikia pripažinti, kad tas Latvių arbitras didelio įspūdžio nepaliko su savo kompetencijom. Mariau, dėl to, taip, Pauliu. Aš dabar toks man kilo klausimas, gal Marius žinos atsakymą, o Sūduva po rungtynių oficialiai raštiškai pareiškė protestą ar ne? Nes jeigu ne, tai jūs gaudykit vėją laukuose, jūs čia tiesiog, jūs ir padarėt dramą pusiau lygioj vietoj ir skambiai išėjo to kažkokių tikrų veiksmų nesėmėt. Mariau, mikrofonas. Niekas nesigirdė. O. Kaip nesigirdi? Tai gal užsimiutinės buvai, bet davai tiesiog. Girdisi? Tai aš manau, kad jie sutiko su tuo rezultatu, su tuo pralaimėjimu, kuris tik tai lėjo apmaudą, kad tokiom viskas įvyko aplinkybėm, bet Rytis gerai paminėjo, man atrodo, kad labai prastai dirbo tas Pasijanikovas teisėjas iš Latvijos ir akivaizdu, kad mes šį sezoną apie tą teisėjavimą lygoje kalbėjom labai daug apie Lietuvos teisėjus. Dabar tas sprendimas priimtas toksai turbūt su federacijos labiau žinia, kad čia toks lemiamos rungtynės. Tokia praktika užsienio šalyse yra naudojama. Negali sakyti, ta prasme, kad pasikviečia užsienio arbitrą lemiamiems mačams ir tai toliau, bet šiuo atveju man atrodo, kad labai svarbu yra kompetencija teisėjo, bent jau kalbant apie tą Vitalijų Spasnikovą, tai Spasjanikovas koks, tai kiek bent Širmelis sako ir kiek jo Latvijai auklėtiniai, tai kad šitas teisėjas toj pačioj Latvijoje na, nelabai yra gerai žinomas ir tikrai nėra, kad vertinamas labai gerai. Tai man atrodo, kad im tokį belę kokį teisėją, kad tik tai būtų kitos šalies. Tai čia irgi yra neišeitis.
Dar vienas dalykas, man atrodo, kad gal tą teisėją būtų galima buvę rasti ir iš užsienio šalies ar iš Lietuvos šiek tiek kokybiškesnį, bet viską maišo ta tautų lyga, kuri vyksta irgi šiom dienom. Pavyzdžiui, mano nuomonė, geriausias teisėjas Lietuvos Donatas Rumšas negalėjo šitą mačą įvadovauti, nes jisai sekmadienį dirbo rungtynėse Sofijoje, Bulgarai lošė su tais Suomijais. Tai va, tai tose rungtynėse Valikonės buvo ketvirtas teisėjas, irgi tai pačiai priklausantis brigadai Bulgarijoje. Tai man atrodo, mes praradom dėl šitos priežasties irgi nemažai gerų arbitrų, ar ten iš Latvijos, turbūt Latvija irgi, aš dabar tiksliai nežinau, bet jaučiu, kad Latvija irgi buvo gavę stipriausi teisėjai iškvietimus į tautų lygą. Tai kadangi tokią datą vyko keista rungtynės, mes žinom, kad ir Mažeika Gediminas, kuris jau iškart pareiškė, kad turbūt būtų davę jam šitas auksinės gal rungtynės, jeigu viskas vyktų idealiu scenarijum, tačiau jis jau anksčiau pareiškė, kad tiesiog atsisveikina su teisėjo švilpuku. Tai aš manau, kad sukrito aplinkybės vien dėl to, kad ta data tokia buvo labai kreiva, bandant įterpti tarptų tautos lygos rungtynių, ir viskas gavosi tuo, kad aš, pavyzdžiui, tam pirmajam Sauliaus Mikoliūno epizode, kai Živanovičius lygtai laikė, na, ten aišku, toks meistras, kaip Saulius Mikoliūnas meistriškai nukrito, tada Saulius Mikoliūnas nukrito ir tada, kai tos pražangos jau nebuvo Topčiagičiui tam skandalingam epizode, tai man toks Saulius Mikoliūnas prisiminė savo tą geriausią versiją, toks lietuviškas Sergio Ramosas, kur sugeba išpešti naudos, sugebėjo gražinti titulą į Vilnių, bet aš sakyčiau, kad yra to tokių nuosėdų, kalbant apie Žalgirio kapitono žaidimą ir apie šį mačą, jeigu prisimenam mes tuos visus škotiškus mačus kažkada prieš nežinau, daugiau 90-metį, tai dabar manau, kad šitas mačas irgi, aišku, Žalgiris laimėjo pelnytai, Žalgiris buvo geresnė komanda, bet tie du epizodai, na, tokie nelabai skanūs, sakyčiau. Aš tai sakyčiau, kad po to, kai pamačiau, kaip Latvijai dirbo Čempionų lygos rungtynėse ir po to, kaip Latvijas suteisėjavo Vilniuje lemiamose lygos rungtynėse, drįstu kelti klausimą, kad galbūt Latvijos arbitrai yra patys blogiausi visoje Europoje. Aš tai dar šitą replikuojant apie teisėją, tai mes atsiminkim, kad Marijampolės Sūduvos fanai jau kokius paskutinius gal net dvejus ar trejus metus, kiek čia Sūduva laimėjo, visada vis tiek būdavo ta mintis, kad teisėjas yra visada prieš juos nusiteikęs, kad čia yra konspiracija, kad čia Žalgiris perka teisėjus ir panašiai. Nu tai va, gavot teisėją, kuris visiškai su niekuo niekaip nesusijęs, ir jeigu patinka taip, tai galim taip ir tęst, ką aš žinau. Nu, žiūrėk, Sūduvos fanai, man atrodo, čia atskira dar tema, ypatingai pasireiškė po šitų rungtynių, jau taip visiškai atrodo pratrūkę dar tų pačių rungtynių metu, jau mato vieną praleistą įvartį, antrą praleistą, prasideda ten su Sūduva susijusios paskyroje žinutės, kas, nežinau, 3 minutės, kas 5 minutės apie nepasitenkinimą teisėjų, apie, aš kalbu apie Aina Bakuriukai, tokią paskyrą, kuri nušviečia apie visus Marijampolės futbolo klubo įvykius, tai man atrodė, kad, na, priminė tokį gerai prikalusį kaukolinio, ir tada vakare 10 valandą, kai būna, nu, ir prasideda srautas visam tam internetiniai plotmėjai, tai va toks vaizdelis ten, pamatė vienas epizodas negeras, parašė vieną postą, įkalė dar truputėlį, vėl antras įvartis, jau mato, kad neviltis didžiulė, parašė dar vieną postą, tai toks, nu, manau, nei klubui nedaro garbės ten tas emocijų pliūpsnis, nei pačiam, nežinau, tam žmogui, kuris ar žmonių grupiai, kurie ten rašo toj paskyroj, bet labai jau man atrodo, kad pralaimėti irgi reikia mokėti, tai pralaimėjimas paliko šiokių tokių nuosėdų, aš sutinku, kad
kad ne viskas vyko idealiai ir gal Sūduva turi pagrindo skūstis, bet man atrodo, taip reaguoti ten, nu tegul. Žiūrėk, tai tada tu supranti, kad va, toks yra futbolo tas mėgėjas, atėjęs ir reikia ten gėda, nu, va, skaitantis tokias paskyras, rašantis į tas paskyras ir, nu, žodžiu, pasirodė, aš tikrai nepalaikau nei Sūduvos per daug, nei Žalgirio šių komandų kaktomušoj, bet man atrodė, ir gal tie gėda būdavo, kada jau pritempiami žiniasklaidos pernelyg labai, bet, nu, man atrodo, kad šitas elgesys, pamačius, kad viskas, kol Sūduva yra pirma ten turnyro lentelė, kad ir kaip vyksta, nu, tada būna da, tas išlaikymas dar sugeba kažkiek. Bet jau kaip atsidūrė Sūduva antra turnyro lentelė į Lietuvai, kai jau situacija tapo nekontroliuojama, tai tada va, pasipylė ir iš trenerių, ir iš žaidėjų nusiskundimai. Nu, žaidėjų gal nebuvo jokių komentarų per daug, tai gal čia perdedu, bet socialiniai erdvė ir taip toliau. Žodžiu, suvalkiečiai pralaimėjo finalą ir pralaimėjo jį negražiai ir nesugebėjo jo pralaimėti gražiai. Bet, Mariau, žiūrėk, per paskutinį kokią porą savaičių yra žiauriai populiaru nepripažint pralaimėjimo ir kabinėtis prie visko, kaip vyko sprendžiami dalykai. Tai, man atrodo, čia Marijampolės Sūduva ir fanai eina tiesiog Donaldo Trumpo pramintų keliu ir nieko čia per daug neprigalvosi. Bahoriukai, žiūrėkit, bahoriukai. Grįžtum. Reikėjo įskaityti visus tik tai legaliai pelnytus įvartus ir reikėtų juos perskaičiuoti. Ir tikrosios rungtynės bus tik tai gruodžio 14, va tada ir bus įskaityti visi įvarčiai. Nu, man atrodo, čia yra, va čia yra tikroji gėda, ta prasme, ne Mažeikos teisėjavimas Arvi ar Hikvision arenoje, o va čia va buvo tikra gėda po šių rungtynių, po šito pralaimėto finalo, va socialiniai ir dviejai, tai ką aš skaičiau ten, tai buvo gėda. Gerai, aš dar noriu sugrįžti prie to neįskaityto Sūduvos įvarčio. Daug kas sako, kad nepagristai jisai neįskaitytas. Aš irgi, kai žiūrėjau gyvai rungtynės, tai iš tikrųjų normaliai pakartojimo taip ir tada nesimato visiškai Lietuvoje tokie pakartojimai su tom trim kamerom filmuojant. Tai buvau nustebęs, kodėl neįskaitė, bet paskui kažkaip sugalvojau, kad visas rungtynės aš ten YouTube'e ir atsisuksiu tą vietą būtent ir pasižiūrėsiu, tai man bent jau pasirodė, nežinau, gal jūs nesutiksite, gal aš klystu, pasirodė, kad Sūduvos žaidėjas prasižengė ne tada, kai nukrinta Mikoliūnas, ne tada, o šiek tiek anksčiau keliom sekundėm, kai man atrodo, kad tempiama yra už kaklo Sauliui. Ir dėl to yra švilpukas, kuris buvo šiek tiek pats pavėluotas savaime. Nežinau, ar nematė to? Aš nežinau, dėl ko yra tas švilpukas, bet bejočiau, ar teisėjas galėjo pamatyti viską taip, kaip tu pamatėjai sukinėdamas YouTube video, tai jo sprendimas, manau, tikrai buvo paveiktas būtent Sauliaus Mikoliūno nukritimo po kažkokio tai kontakto, bet man kitaip neišeitų pasakyti, kad tai buvo pražanga, aš manau, kad tai buvo klaida teisėjo ir normalus tvarkingas įmuštas įvartis, kurį turėjo įskaityti arbitras. Daugiau, aš nesakyčiau, kad daugiau buvo tokių kritinių epizodų Sūduvos nenaudai, ten paskui kažkur kortelė neparodyta, kažkur ten jau su žaidėjais pradėta ginčytis, jau teisėjas pametė tą kontrolę, tas jautės ir antram kelinį, bet čia tas, manau, esminis momentas, apie kurį daugiausiai visi ir kalba akcentuodami Latvijos klaidas ir gali ten žiūrėti, ieškot, ko nori, bet teisėjas sušvilpė ir fiksavo tada, kai Mikoliūnas nukrito. Ir neįskaitė, vis dėlto aš likčiau prie nuomonės, kad visiškai švaraus tvarkingo įvarčio. Vienareikšmiškai aš sutinku su Ryčiu, man atrodo irgi, kad įvartis turėjo būti skaitytas. Kaip sakau, man atrodo, kad gera vaidyba tame epizode Sauliaus Mikoliūno suveikė ir teisėjas nepamatė. Aš sutinku, kad turbūt nebuvo tai tendencingas sprendimas. Tai tiesiog, nu, teisėjo klaida, žmogiška klaida, bet jinai Sūduvai kainavo daug. Tai va tiek. Reiktų gal pakalbėti ir apie gerus dalykus ir apie nugalėtojus, nes mes kalbam jau kokias 12 minučių apie pralaimėjusią komandą ir jos reakcijas ir taip pat apie prastą Latvijos teisėjavimą, bet
reikėtų galbūt pakalbėti ir apie tai, kad yra laimėjusi komanda, Vilniaus Žalgiris tapė čempionais. Kas man paliko didžiausią įspūdį, tai turbūt, kaip ir daugeliu, Ugo Videmono sprendimas svarbiausiose sezono rungtynėse mušt Panenką ir tokį paleido puikų kamuolį po skersinių, kad tikrai negali nesižavėti prancūzo šaltakraujiškumu. Ir šiaip jisai šitose rungtynėse vėl parodė, ko yra vertas, kad tai tikrai yra per pastaruosius metus tarp visų Žalgirio išbandytų legionierių akivaizdžiai vienas geriausių pagal savo kokybę ir kvalifikaciją. Kitas dalykas, apie kurį gal jau ir taip yra nemažai šnekėta, bet dar kartą galima paminėti jau dabar pasibaigus sezonui, kad per šiuos metus turbūt lietuviškam futbolui vienas geriausių nutikusių dalykų yra tas susiformavęs Vorobjovo Šimkaus tandemas aikštės vidury, kurį dabar jau puikiai naudoja ir rinktinės treneris Valdas Urbonas, tai čia turbūt ir treneriui Bagai reikia atiduoti nuopelnų, kad jisai nuo pat sezono pradžios patikėjo, kad būtent su šitais dviem lietuviais aikštės vidury Žalgiris gali tapti čempionais ir jie visą laiką žaidė labai solidžiai, aš sakyčiau, Šimkus labai didelę pažangą padarė per kokius metus ar dviejus, kai yra Vilniaus Žalgiryje. Tai vat, čempionų pusėje manau, kad daug pozityvo, pagaliau susigražinta čempionų lyga į Vilnių, titulas du per sezoną, galima taip sakyti, super taurė irgi buvo iškovota jau sezono pradžioje. Tai iš manęs galbūt tiek, Paulius, kaip Vilniaus Žalgirio aistruolis, jis deklaruoja jau, kad toks yra, aš čia šiaip prijaučiu, kad laimėtų teisingą pusę, o ne Marijampolė. Tai gal Paulius kažką daugiau nuo savęs. Tai ne, aš tai irgi labai noriu pasidžiaugti Ugo Videmonu, nes kai jisai praėjusią sezono pabaigoje atvyko į Vilnių, tai atrodė bus toks, ką žinau, na, jie daug yra buvę tų tokių Žalgirio legionierių, kur atvažiuoja ir tu net po to jų neatsimeni, ten visokie Andrezinio ir dar kažkokie. Ir aš net ilgą laiką neskyriau, kur yra Ugo Videmonas, o kur Igoras Vidalis, nes HV ir panašaus profilio žaidėjai, tik vienas brazilas, kitas prancūzas. Bet šitam sezonai jis tikrai atsiskleidė ir net žiūrint visokius Žalgirio, ten tarkim, socialiniai medijoje, kas yra skelbiama ir panašiai, atrodo, kad netgi mėgaujasi žaidimu čia ir jam kolektyvas patinka ir panašiai, bet aš nesu įsitikinęs, kad jisai išliks šitame sezone, išliks Žalgiryje. Jo, du titulai yra labai faina, kas gal kiek pliusų yra be abejo, bet šitas, pavyzdžiui, sezonas buvo prastas, sakyčiau, prastokas jauniesiems Žalgirio žaidėjams, kuriems mes galėjom įsivaizduoti, kad jis įlies jau į komandą pilnai. Tai tarkim, Matas Vareika dėl traumų labai daug laiko praleido už aikštės ribų. Tiesa, grįžo paskutinėse rungtynėse, bet ten jau tik tai simboliškai. Su Karoliu Uzėla irgi ten labai tokia neaiški situacija, tai jisai žaidė, tai nežaidė, tai išvyko į Ukrainą, bet pasirodo ten kažkas nesutapo, nesutiko, nepraėjo medicininės ar panašiai ir turėjo grįžti. Be abejo, ten Gustas Jarusevičius ir Burba, pamiršau Burbos vardą. Žodžiu, jie gavo šiek tiek patirties, jie dar labai jauni, tai viskas ateity, bet man gal visai smagu, kad Edvinas Gertmanas paskutinėse keliose rungtynėse irgi žaidė ir žaidė visai neblogai, tai dar vienas aukšto lygio lietuvis vartininkas, kuris... Na, bet aš dėl Gertmano pasakyčiau, kad gaisriukas tai buvo užkurtas antram kelinį, kur pasisekė, aišku, kad... Ten, jo, ten, kur kamuolys... Taip. Tikriausiai nuošalė ten ir buvo, vėlgi, kaip Gintaras sakė, tie lietuviški pakartojimai ne visai leidžia susidaryti įspūdį, ypač dėl nuošalių, nes negauni tokio jau stop kadro su nubrėžta linija, bet ten, kai to kamuolio nesugavo, išslydo, atsimušė į skersinį, pribėgo marijampoliečių puolėjas ir pelnė įvartį, gaisriukas toks buvo grinai vartininko. Ja, bet tarkim, kalbant apie kelių rungtynių kontekstą, tai vis tiek Edvinas Gertmanas gan solidžiai pasirodė ir nereik pamiršti, kad jisai vienu metu nukonkuravo Martina Berkovica, kuris tikrai žaidė šį sezoną labai gerų rungtynių ir turėjo gerų atkarpų ir turbūt vienu metu buvo geriausias lygos vartininkas. Tai turbūt tokie dar pliusai ir minusai. Ir aš šiaip dar, taip jau rezumuojant visą tą Vilniaus Žalgirio sezoną, tos lygos netiek daug stebėdavau,
bet bent jau Žalgirio su Sūduva rungtynės vis pažiūrėjau, kiek jų vyko per sezoną, tai na, aš sakyčiau, kad tai pabaigos tas kontekstas daug kam galbūt lieka toks, kad Sūduva čia iš lovų pakilusi žaidė, bet tai kaip klostėsi sezonas, ypač sezono paskutiniai mėnesiai, ta atkarpa po Europos, ėjo link to, kad Vilniaus Žalgiris atrodė geriau aikštėjai, darė daug dalykų geriau nei Sūduva, net ir tarpusavio rungtynėse taurėje, kurias marijampoliečiai laimėjo, visi su kuo kalbėjau, teigė, kad tikrai Žalgiris žaidė geriau ir tas rezultatas labiau pasisekimas Sūduvos. Nu, viskas dėliojosi link to, kad Žalgiris laimėtų ir galų galę Sūduva turėjo visus šansus savo rankose išvengtų auksinių rungtynių, išlaikyti taškų pranašumą tokį, kad Žalgiris negalėtų per paskutinės rungtynės laimėti titulo, bet patys tą pranašumą savo degino, barstė taškus lygioj vietoj, žaidė labai blankiai, Širmelis buvo nuolat kritikuojamas. Tai vienų rungtynių kontekstas, aš galiu sutikti, kad yra truputį covidinis, bet sezono kontekstas vis dėlto toks, kad Marijampolės Sūduva buvo labai blanki ir baigė metus visiškai be trofėjų. Taip, tai man sako, kad Sūduva nepabėgo aikštėje dėl COVID-o dabar, tai nepabėgo visą sezoną iš tikrųjų. Bet Mariau, norėjau tavęs paklausti dėl Žalgirio. Šitą pergalę, šitas titulas visoms prasmėm labai svarbus klubui, ar ne, prasme, susigražinamas titulas po 4 metų pertraukos vieną. Antra, ir tai yra turbūt dar svarbiau, kad tie papildomi 200 000 eurų Lietuvos futbole tokiame, koks jis yra, gali vėl iš naujo pakeisti pusiausvyrą, sakykime, žaidėjų prisikvietime ir kokybėje ir taip toliau. Ir ne, nes ir Čempionų lygos atranka Žalgiriui bus kitokia, negu anksčiau būdavo. Nes anksčiau tu praloši Ludogorets ir tu iškrenti, viskas, viso gero. Dabar tu gali, dabar dar tu visų pirma būsi reitinguotas kaip klubas, tai galbūt gausi kažkokį ten, nežinau, Luksemburgo ar kažkokį klubą. O net jeigu ir pralaimėsi, iškrisi Europos lygos atranką, kaip Sūduva dabar iškritinėja. Tai jau yra papildomų rungtynių Europoje, galbūt jau bus ir žiūrovai kitą vasarą, papildomos pajamos ir taip toliau. Ir kaip tu manai, ar tai, kaip sakyt, įneša daugiau finansinės intrigos į Lietuvos futbolą? Aš dar truputėlį grįšiu prieš tai temą kalbėtą, taip trumpai, tai kur jūs kalbėjote apie jaunus Žalgirio futbolininkus, ten visus Vareikas ir taip toliau, tai aš pasakysiu, kad Šimkus su Vorobjovu yra irgi dar labai jauni žaidėjai, 24 metų abudu, tai vat, man atrodo, atsižvelgiant į tai, kad Žalgiris yra stipriausias šalies klubas, nu nereikia tikėtis, kad čia bus jaunimo kažkoks poligonas ir ten žais 20 mečiai už tą komandą. Ne, man atrodo... Vareika pernį žaidė ir atrodė labai gerai vietomis. Nu, atrodė gerai, bet Žalgiris atrodė su sidabro medaliais gale sezono ant pilvų ar krūtinių, kaip čia pasakysi, šiemet su Šimkum ir Vorobjovu aikštės vidury visą sezoną, nors buvo nemažai klausimų šiaip mano žiniomis apie, kalbant apie ypatingai Domantą Šimkų, ten visokių spekuliacijų, ypatingai kaip buvo tuo metu dar Deividas Šemberas vadovas, tai tuo metu ten, sakykime, neturėjo gal tokios tvirtos vietos savo sudėtyje, startinėje sudėtyje Šimkus, nors Lietuvos rinktinės treneris jo pasitikėdavo, bet Žalgirietis, sakykime, turėdavo kovot dėl tos vietos ir kai Deividas Šemberas pasitraukė, tada jau ir, sakykime, Uzėlos vieta dingo iš Žalgirio sudėties, gavo Šimkus savo jau tokią nuolatinę vietą ir kai jis gavo tą pasitikėjimą, aš sakyčiau, kad tikrai puikiai, puikiai išnaudojo tą galimybę, turbūt psichologija irgi daro jaunam žaidėjui nemažai, kai jisai žino, kad jis tikrai žais, kai jam nereikia ten kovoti dėl tos vietos starto sudėtyje, tikrai gali atsiskleisti tada gražiausiam spalvom ir manau, kad Domantas su savo porininku, Vorobjovu tikrai šį sezoną tai puikiai darė, tai vienas dalykas. Dabar kalbant apie tavo tą paminėtą Gintarą į temą, tai aš prisimenu, kai su Žalgiris pirmą kartą pralaimėjo tą titulą Sūduvai, tai buvo didžiausia staigmena ir tada buvo sezono pristatymas ir tuo metu Linas Kvedaravičius, valdybės vadovas, dalyvavęs jame,
tai pasakė, kad na, jau jokių pasiteisinimų negali būti kitą sezoną, turi titulą sugrįžti į Vilnių. Ir žinom, kad tikrai Žalgiris yra pirmiausia miesto klubas, tikrai didelė yra, jeigu Vidmantas Murauskas, sakykime, savo lėšomis išlaiko Marijampolę, Sūduvą, tai Žalgiris pirmiausia yra savivaldybės klubas, išlaikomas savivaldybės, ir aš manau, kad bent jau prieš politikus Vilmai Venslovaitinė šita pergalė dabar yra labai labai reikalinga, labai džiuginęs, na, tikrai pagal, sakykime, biudžetus tiek, kiek gauna iš Vilniaus Žalgiris, nu tikrai tai yra didžiausios sumos A lygoje, kad gauti iš savivaldos. Ir dabar, sakykime, kai tu nelaimi tuos tris sezonus iš eilės, na tikrai tie politikai turbūt irgi, aišku, santykiais Vilmos Venslovaitinės su dabartinė Vilniaus valdžia yra geri, tai leidžia tikėtis nemažesnių vis injekcijų tų finansinių, bet manau, kad šitas titulas buvo tikrai labai reikalingas ir dabar jau yra, aišku, ir miesto valdžia truputėlį kitaip į šitą žiūrės, tai aš man atrodo, tikrai visi lengviau atsipūtė, labai titulas reikalingas Vilmai Venslovaitinei. Ir dabar, nu, galima žiūrėti toliau, ir faktas, kad ir iš UEFA didesni pinigai, ir tau paminėta ta atranka, kad dabar net ir suklupęs čempionų lygoje tu dar turėsi antrą šansą, tai aš manau, viskas susideda, ir dabar svarbiausia yra turbūt išlaikyti, kiek įmanoma tą sudėti, bet šita komanda tikrai atrodo lietuviškam kontekste tai labai gerai. Pusė ar visa galva dabar šiuo metu yra stipresnė, sakyčiau, už Sūduvą, tą tokią jau, nu, ne pirmos jaunystės, sutikim, kad jau ten visas tas jugoslaviškas legionas, nu, jau turbūt išsisėmė ir aš manau, kad, pavyzdžiui, Žalgiriui, dabar galvojant apie naują sezoną, nu, galima tikrai daug žaidėjų pasilikti, kurie šitoj čempioniškoj komandoj buvo. Tuo tarpu, kalbant apie Marijampolę Sūduvą, jeigu nori sugrįžti į viršūnę kitais metais, tai reikia daryti labai labai kardinales permainas ir didelės permainas. Žinai, kaip ten bus su Baga, jo kokia ten ateitis, kiek ten tos spekulacijos pagrindo turi Mariaus. Situacija yra tokia, kad bent jau užsienio žiniasklaida, Kazakstano žiniasklaida rašo, kad treneris jau tarsi yra žodinį susitarimą su Astana turintis. Aktobė turintis. Tai žinom, kad pinigai visai kiti vaikšto Kazakstane ir tikrai manau, kad žalgiriečiai sakykim, sulaikyti, jeigu toks susitarimas yra jau žodinis, tai neturi jokių šansų, manau. Tas koziris čempionų lyga, aišku, gali šiek tiek gal suveikti, bet aš manau, kad tie gandai neatsiradė iš niekur ir po šito mačo, beje, treneris kalbėdamas apie savo ateitį, taip labai mislingai užsiminė, sakė, kad na dabar nelaikas kalbėti apie ateitį, reikia tiesiog džiaugtis laimėtų titulų, kuris labai svarbus yra Vilniaus miestui, komandai, visam štabui ir taip toliau. Tai aš manyčiau, kad turbūt, kad reikės Žalgiriui ieškoti naujo trenerio lygiai, taip pat kaip ir Sūduvai. Aš beje dar turiu ir atsiprašyti turbūt visų vilniečių Žalgirių aistruolių, nes kai buvo 8 taškai skirtumas ankstyvoj sezono stadijai, tai jau buvau deklaravęs, kad dar vieni Sūduvos dominavimo metai bus, bet didelės intrigos, tai džiaugiuosi, kad taip nebuvo ir smarkiai suklydau. Ir šitoj vietoj dar reikėtų pasakyti, kad to 6 komandų A lygoj vis dėlto iššūkių atsirado favoritam ir kaip ten bežiūrėtum, tokia intriga ir auksinės rungtynės lemia tai, kad kažkas prieš Bangą, kažkas prieš Panevėžį nesugeba išlošti. Kauno Žalgiris didelė dalį sezono buvo gan konkurencingas ir laikėsi kaip ta trečia komanda, kuri ten iki kažkurio laiko dar netgi vystėsi diskusija, ar Kauno Žalgiris gali žaisti dėl pirmos vietos, kur matės, kad gal tokio tempo net laikys, bet esmė, kad tiem dviem žirgam net ir 6 komandų lenktynėse buvo visokių iššūkių sezono metu. Tai kalbant apie konkurencingumą, tai man atrodo vienareikšmiškai šitas čempionatas turbūt buvo toks konkurencingas visom prasmėm, kad na,
turbūt per pastarąjį dešimtmetį tokio nebuvę, gal net ir per nepriklausomybės istoriją tokio nebuvę, kad visos komandos, aišku, tų komandų tik tai šešios, bet visos kovojo dėl kažkokių vietų iki paskutinio turo. Sakykime, nu gal Kauno Žalgiris va pralaimėjo tą kovą dėl tų sidabro ar aukso ten medalių šiek tiek anksčiau, bet visi kiti turėjo dėl ko pakovoti ir tas pats vėl LFF taurės finalas įnešė vėl tokios sumaišties, kurios niekas nesitikėjo ir tai man atrodo bent jau įdomumo prasme, tai tikrai čempionatas buvo pavykęs, aišku, visokios tos pertraukos, po to vėl tos šešios komandos, bet manau, kad čempionatas buvo toks, koks dar vėlgi kitais metais jau labai panašu mačiau iš skaitytojų klausimas yra, ar kitais metais bus 10 komandų, tai bent jau kalbėjausi su visų tų keturių iškopusių į lygą vadovais komandų ir jie bent jau kol kas labai, labai optimistiškai žiūri į šitą galimybę, nori jungtis prie lygos, labai tikėtina, kad LFF padarys šiemet kažkokių ten truputėlį nuolaidų, atsižvelgiant į visą pandeminę situaciją, kalbu apie licencinius visus dalykus ir aš manau, kad jeigu tos keturios komandos išeis, jom labai geras pavyzdys yra Gargždų Banga, jie pamatė, kad persikėlus pirmą sezoną iš pirmos lygos tas klubas neprapuola, patrankų mėsa netapo, o vos ne dar pakovojo dėl Europos ir tą vietą būtų iškovojęs, jeigu nesensacingas Panevėžio laimėjimas taurės. Tai aš manau, kad tie visi keturi klubai dabar tikrai nusiteikia žengti į lygą ir jeigu nebus kažko keisto, tai galim labai turėti tikrai įdomų 10 komandų čempionatą su tokia gerokai išplėsta geografija, nes atsirastų tokios naujos vietos kaip Telšiai, Jonava ar Kėdainiai. Tai manau, kad ir šitas pavyzdys dar būtų geras ir Alytaus Dainavai, kuri tokia truputėlį na, kiekvienais metais vis atrodo tą turi galimybę žengti į lygą, bet demonstruoja tokį truputėlį čia, kad mums čia nereikia, čia jūs čia ir taip toliau, tai toks požiūris, man atrodo, arogantiškas, dabar truputėlį, jeigu šitos keturios komandos išeis ir Dainava paliks ten kovot su tais visais dubleriais ir Kupiškiais, nu aišku, nėra Kupiškių, bet tai man atrodo, truputėlį bus ir jiems signalas, kad nu, gal visgi susitvarkykit ten truputėlį ir irgi rimčiau pagžiūrėkit į tą išėjimą į lygą, o ne tik tai ten žiūrėkit savo interesų ir žaiskit tam gražiam stadione tarp medžių. Tai man atrodo, bus, jeigu šitos keturios komandos išeina, tai kitais metais, man atrodo, ir Sūdu, ir kalbant Dainavai, atsiras turbūt noras didesnis žengti į lygą tuo sportiniu keliu. Geriausios A lygos futbolininkas šiais metais, kolegos. Pauliau. Intensyviai galvoju. Videmoną? Aš gal Videmoną įrinkčiausi, gal bandžiau galvot, kas čia dar galėjo taip labiau sukt žaidimą, bet ne mušti įvarčių ir neatlikinėti rezultatyvių perdavimų, bet turbūt Videmonas. Tai ir Marius ir Paulius taip galvoja, o Rytas ką galvoja? Gerokai per mažai žiūrėta medžiagos, kad labai objektyviai galėčiau čia įsivertinti kiekvieną žaidėją ir išrinkti geriausia iš visų, tai gal rinkti tokiu atveju galėčiau nebent, kuris man labiausiai patiko pagal tai, ką demonstravo aikštėje, tai irgi būtų Ugo Videmonas, nes jis man netgi pagal savo tokią povyzą primena Marselio Olimpiko žaidėją, tai tas atsispindi ir vat Panenkose lemiamuose auksinėse rungtynėse, tai tik tai tiek, kad daugiau tai neturiu kompetencijos rinkti geriausia, tikrai patys žinot, koks tas mano lietuviško futbolo stebėjimo bagažas. Šiaip manau, kad kadangi kiekvienais metais renkamas ir lietuvis geriausias, nu, tai aš šiaip galvočiau, kad dar jeigu lietuvis žaidžiantis, tai nors palaukiau, dabar turbūt nerenkamas, ne, keletą pastarųjų metų, bent jau buvo anksčiau renkamas lietuvis futbolininkas, tai aš sakyčiau, kad Saulius Mikoliūnas dar, kadangi ir kapitonas, ir tikrai puikus sezonas, ir rinktiniai labai, labai gerai žaidė
reikia pripažinti, tai tikrai toksai, nu, antrą jaunystę išgyvenantis gynėjas, tai manau, kad Saulius Mikoliūnas irgi bus rimtas kandidatas sudaryti konkurenciją net ir tam pačiam Hugo Vildemonui, kalbant apie geriausio lygos futbolininko titulą. Gerai, trumpam atsipūskim, prieš Paulius istoriją paklauskim Ryčio, kokį medį jis šį kartą pasodino. Taip, šį kartą, kadangi lietuviško futbolo aktualijos, tai ir mano rubrika yra grinai apie lietuvišką futbolą, atrinkau 4, mano nuomonė, labiausiai eterio vertus pokštus iš visų, kuriuos turėjau galvoje, tai visi yra grinai apie lietuvišką futbolą, tai važiuojam. Visų pirma, koks garsus youtuberis yra Vilniaus Žalgirio komandoje, tai Demikoliūnas, kuris Lietuvos futbolo rinktinės žaidėjas daugiausiai nusišneka, tai Markus Sapalionis. Futbolo ultrų tribūna, kuri deklamuoja eilėraščius, Poetų 4. Na ir užbaigimui turtingiausia Lietuvos futbolo komanda, Gargždų Prabanga. Fantastika, Rytį, labai labai gerbiu. Ir dabar, kai pradėjai šito sakyti, aš atsiminiau, prieš keletą metų su bičiuliu Andrium buvom padarę tokį 11-uką grupių, kurios su lietuvių futbolininkų pravardėm. Ten buvo, pavyzdžiui, Fatboy Slivka, arba ten Lipnus Martinkėno pirštai, ar galvoju, nedaugiau neatsiminsiu, bet žodžiu, jeigu kam bus įdomu, aš surasiu tą įrašą ir kur nors į komentarus kurie kamuolys įdėsiu, nes ten irgi va tokio lygio medienos, tokio lygio žodžių žaismų tikrai buvo nemažai prigalvota. Valdas Nirvanauskas, pavyzdžiui, ir panašiai. Toks šlamštas. Nu, ačiū, Vilyti, tikrai pagarba už šitus 4 variantus. Man labiausiai Sapalionis patinka. Asmeniškai, bet Pauliau, perėmėm gal prie tavęs ir prie tavo istorijos, o tada keliausime tokių lygą. Jo, kaip ir rašiau mūsų čete čia penktadienį ar ketvirtadienį, atsiminiau tik savo vieną labai įdomią istoriją, kurią labai noriu visiems šiandieną papasakoti, ir šiandien aš papasakosiu apie rungtynes, kurios vadinamos vienu keiščiausių visų laikų futbolo mačų, ir į man jisai asmeniškai net keistesnis negu Čilė prieš Sovietų Sąjungą 73 metais, ir jeigu kas negirdėjo, apie tas rungtynes pasakau mūsų birželio 29 dienos epizode. 1994 metų Karibų taurė buvo 5 toks kasmetinis turnyras. Jis vyko Trinidade ir Tobage tų metų balandį, o metų pradžioje prasidėjo kvalifikacija, kuriai grupės suskirstytos komandos žaidė po vieną mačą kiekvieną su kita. Tuo metu FIFA išbandė daugybę idėjų, kaip pakeisti futbolą ir padaryti jį patrauklesnį po siaubingai nerezultatyvaus 1990 metų pasaulio futbolo čempionato. Jis beje iki šiol išlieka pačiu nerezultatyviausiu istorijoje, vidutiniškai buvo pelnoma po 2,21 įvartį per rungtynes. Sekdami tą pačią dvasę, Karibų taurės organizatoriai kvalifikacijų įdėgė vieną labai neįprastą taisyklę. Jei po 90 minučių žaidimo rezultatas yra lygus, prasideda pratesimas su auksiniu įvarčiu. Atrodo nieko keisto bent jau kol kas, bet Karibų taurė vienas auksinis įvartis buvo vertas 2 įprastų įvarčių. Toks atsirado savotiškas dvivartis. Nors ant popieriaus tai ir galėjo atrodyti kaip nebloga taisyklė, nors man ir ant popieriaus jinai tokia netrodo, tikrovė pasirodė gerokai kitokia. Pirmos grupės, atsiprašau, kurie žaidė Barbadosas, Grenada ir Puerto Rikas turnyras, prasidėjo 94 metų sausio 23 dieną, lygiai savaitė iki mano 8 gimtadienio. Pirmose rungtynėse susitiko Barbadosas ir Puerto Rikas, namuose žaidė Barbadoso futbolininkai, pralaimėjo 0-1. Po 2 dienų Grenada namie įveikė Puerto Riką rezultatu 2-0, įmuždami auksinį įvartį per pratesimą. Grenada pakilo į pirmąją vietą su 2 įvarčių pliusu. Ir prieš paskutinės rungtynes, kuriuose turėjo susitikti Grenada ir Barbadosas, tapo akivaizdu, kad vienintelis būdas, kaip Barbadosas dar gali patekti į Karibų taurę, įveikti Grenadą 2 įvarčių skirtumu. Į pagrindinį turnyrą be abejo pateko tik tai grupės nugalėtojas. Komandos susitiko nacionalinėme Barbadoso stadione 94 metų sausio 27 dieną, jau tik tai 3 dienos iki mano 8 gimtadienio. Barbadosas aktyviai pradėjo rungtynes ir išsiveržė į priekį rezultatų 2-0. Tokio jo visiškai užteko, kad patektų į pagrindinį turnyrą, tačiau likus 7 minutėms iki pagrindinio laiko pabaigos, Grenada įmušė įvartį ir rezultatas tapo 2-1. Barbadosui, vadinasi, reikėjo mušti dar bent kartą. Ir jie mušė.
Po 4 intensyvių minučių ir bandymų mušti įvartį, Barbadosas suprato, kad neprasibraus prieš tokią tankę Grenados gynybą. Tada ir prasidėjo keistumai. Barbadoso gynėjas Terry Sealy ir vartininkas Horace Stouty 9 kartus pasimušinėjo vienas su kitu ir gynėjas specialiai jį nukreipė į savo vartus. Rezultatas lygus ir kelias atveras į pratesimą, kuriame galima pelnyti tą 2 įvarčių vertės vieną įvartį, ko jiems reikia 2 įvarčių skirtumo. Liko 3 minutės, kurios tapo keiščiausiamus futbolo istoriją. Grenada suprato, ką planuoja Barbadosas, bet jie suprato, kad jie dabar gali praleisti ar įmušti įvartį bet kurios vartus ir vis tiek pateks į pagrindinį Karibų taurės turnyrą. Tai kas vyko toliau? Barbadosas tiesiog pradėjo gintis abiejose aikštės pusėse, o Grenada bandė įmušti varžovams arba įsimušti savo. Barbadosas sugebėjo apginti abiejus vartus ir prasidėjo pratesimas, kuriame Barbadoso žaidėjas Trevor Thorne įmušė įvartį ir su rezultatu 4-2 jie pateko į Karibų taurės turnyrą. Galiausiai grupės lentelė atrodė taip. Visos komandos rinko po 3 taškus, tik Barbados įvarčių santykis buvo +1, Grenados 0, Puerto Rico -1. Grenados treneris James Clarkson po rungtynių savaime aišku buvo piktas, cituoju. Jaučiuosi apgautas, tas, kas sugalvo šitą taisyklę, turėtų patekti į beprotnamį. Rungtynėse žaidėjai neturi būti tokie sutrikę. Mūsų žaidėjai net nežino, į kurią pusę mušti, savo ar varžovų vartus. Nesu matęs nieko panašaus. Kai įmuši futbolę, turėtų laimėti tavo komandą, o ne varžovai. Dvigubo auksinio įvarčio taisyklė per visą atranką buvo panaudota 5 kart, bet po turnyro buvo panaikinta. Nors atrodytų Barbadoso įvartis buvo įmuštas prieš visus fair play principus, FIFA Barbadoso nenubaudė, nes nusprendė, kad jie žaidė taip, kaip tuo metu situacija reikalavo. Barbadosas Karibų taurėje pateko į A grupę, kur liko 3 po Trinidado ir Tobago ir Gvadelupės, čia 2 komandos tik tai, aplenkdamas tik tai Dominiką. Turnyrą laimėjo šeimininkai Trinidado ir Tobago komanda. Grenada po 3 metų pateko į Karibų taurę ir liko 2, o 2008-ais, atsiprašau, Grenada po 3 metų pateko į Karibų taurę ir liko 4, o 2008 metais net užėmė 2 vietą finale pralaimėję Jamaikai. Ir yra YouTube, nėra tos vietos, kai jau Grenada nori įmušti varžovo vartus arba įsimušti savo vartus, bet yra tas įvartis, kur tiesiog vartininkas su gynėjo pasimušinėja ir gynėjas įmuša, kad rezultatas taptų 2-2, tai visiems rekomenduoju. Grenada Barbados 1994 YouTube. Tokia va šios dienos istorija. Nu, ačiū, Pauliu, labai įdomu, atsimenu, man atrodo, iš protmušio kažkurio. Jo, aš kažkada buvau padaręs šitą klausimą ir beje, ruošdamas iš tą istorijai, radau labai, labai daug įdomių tokių panašių kiek istorijų, kurias tikrai, tikrai panaudosiu protmušiuose, kai jie vėl galės vykti. Mhm, ačiū labai. Gerai, tautų lyga. Lietuva sužaidė su Baltarusija, joje pralaimėjo. Prieš tai žaidėm draugišką su Farerais, laimėjom. Apie kurias pirmiausia norim pakalbėti, Mariu. Apie oficialias, ar ne? Tai turbūt apie Baltarusiją pakalbam. Klaidos, bet vaizdas man asmeniškai nebuvo blogas, priešingai negu daugelis čia turbūt kalba, bet ir kamuolio kontrolė laimėta, galbūt aštrumo priekyje taip trūksta, bet ką žinau, man atrodo, ne taip jau ir blogai. Yra buvę blogesnių rungtynių, kai su panašaus lygio rinktinėmis žaidžiam visiškai atsimušlėdami, o dabar taip nebuvo, kaip manai. Turbūt, pagal kamulio kontrolę, jeigu žiūrėjo šitas rungtynės, tai aš turbūt, ten, nežinau, apie 60% mes turbūt kontroliavom, gal kokius 50. Kiek? 57. Nu tai va, 57, tai aš manau, kad jeigu pažiūrėtume turbūt kokią 20 pastarųjų rungtynių, tai mes niekada nesam tokio turėję nu, kamulio kontrolės, bet kitas dalykas, kuris gal net labiau badokis, kad jeigu tą kamulį rytinėjai pralaiminėdamas 0-1 ar 0-2, tai nu, faktas, kad tas rezultatas tinka varžovų komandai, tai šiuose rungtynėse lygiai taip pat buvo praleistas gan ankstyvas įvartis ir tai kas, kad rytinėjai tu tą kamulį, aikštė labai yra klampi, reikia pripažinti, kad tai irgi nepadėjo žaist. Nežinau, kieno čia, kurios komandos pranašumas, bet akivaizdu, kad lietuviam tai labai sunkiai sekėsi klampot po visą tą gazoną. Nu tai va taip ir gavosi. Šiek tiek pasigėdau aš tokio aštrumo. Jau jo gal ir šiek tiek pritrūko ir dėl tos pačios aikštės, ir dėl to, kad tos rungtynės su Farerais buvo sužaistos ir atiduota tikrai daug jėgų. Gal, jeigu, sakykime, Baltarusiai žaidė kontrolinės rungtynės taip, gal pro pirštus labiau žiūrėjo, tai mes žiūrėjom tikrai pakankamai rimtai. Tai komanda
neturėjo galimybių užpult visiškai ir tuos pavojingas progas turbūt reikėtų suskaičiuoti ant kiek vieno piršto, dviejų turbūt ir tai mes visiškai per visas rungtynes beveik negrasinom varžovams, bet sakyčiau, kad apmaudu dėl to, kad praleidom tokius truputėlį apmaudžius atsitiktinius įvarčius. Pirmam ten epizode labai nesėkmingai išmušė, pirmas sukrito tokią nelaimingų atsitiktinumų virtinę, tokia buvo, tai iškumščiavo nelabai sėkmingai vartininkas kamuolį, po to tas kamuolys iškumščiuotas taigiai pataikė į Utkaus galvą ir Utkus net nesugebėjo jo, taip sakykim, normaliai, instinktyviai išmušti kažkur geriau, gavosi taip, kaip gavosi, nukrito ir dar tada kamuolį tą nukritusį Baltarusis pasiuntė taip, kad jisai nuo Vykintos Slivkos įskriejo į vartus, tai sakyčiau toks tikrai nesmagus epizodas. Antram epizode vėl tie patys trys skaičiavau žaidėjai tapo Lietuvos rinktinės nelaimėliai, Utkus nelaimėjo to pirmo kamuolio, tada kamuolys vėl nuo Slivkos šlaunies nukrito ir vartininkas vėlgi nesužaidė tame epizode, manau, kad taip gerai, kaip galėjo. Tai Švetkauskas ir šiaip man tose rungtynėse turbūt tai buvo ne tik tai pirmosios Švetkausko pralaimėtos rungtynės, žaidžiant su rinktinės marškinėliais, bet ir prasčiausios akivaizdžiai. Jam tie kamuoliai tokie būdavo, gražinami iš gynėjų ir toj klampioje ištėję, išmušinėti tos kamuolius, taip tikrai buvo sudėtinga kelis kartus, net jis lystėlėjo, po to kelis kartus taip žiūrėjau, iš vis atrodė, kad tik tai ne pataikytų normaliai į tą kamuolį bandydamas išmušti, tai Švetkausko tikrai nebuvo geras mačas. Aš sakyčiau, kad dar truputėlį ir sudėties pasirinkimas man sukėlė nemažai klausimų, pavyzdžiui, Utkaus toks, sakyčiau, deginimas, žaidėjo jauno paėmimas į rinktinę, taip jisai žaidė su Farerais jau truputėlį, bet šitame mače tos dvi klaidos tokiam jaunam žaidėjui, na, tikrai nežinau, ar tai jauno žaidėjo nėra deginimas, tokia metimas į kovą ir taip toliau. Pavyzdžiui, Linas Megilaitis pakankamai neblogai atrodė tam mače su Farerais, šį kartą iš vis negavo pasireikšti, bet dar didesnis klausimas, ką pavyzdžiui veikė Tautvydas Elijošius vakar dienos rungtynėse, jis ir buvo pakeistas, bet ir man atrodė, kad labai iškrenta iš to konteksto, jeigu visi kiti tie žaidėjai saugai ar polėjai, nu, kažkiek matėsi aikštėje, tai Tautvydas Elijošius tikrai labai buvo blankus ir žinant tai, kad jis užėmė Gratos ir Gėdo vietą, tai vėl, na, kuris geras rungtynes sužaidė su Farerais. Valdas Urbonas šitą savo sprendimą aiškino tuo, kad norėjo patausot Gratą, kuris irgi žinom, kad fizinėm tom savybėm labai gerom nepasižymė ir tos jėgos tiek neturi klampot po tą visą aikštę 90 minučių tokią, kokia buvo Minske. Ir jis sakė, kad norėjau įleisti Gratą antrajame kelinyje, kad tas toks būtų impulsas ir lietuviai galėtų vėl aktyviai žaisti, presinguoti ir taip toliau, bet aš manyčiau, kad tuo metu, kai Gratas įėjo, jau viskas buvo šitam mačia aišku ir na, rezultatas 0-2 švieslentė ir nebuvo jokių prošvaisčių, kad gali kažkas pasikeisti. Aš tai manau, kad reikia pripažinti, kaip bebūtų, kad tų žalgiriečių, kurie laistė auksą, trūko šitose rankinėse. Tai galbūt su tuo žalgirietiško aikštės viduriu, su Mikoliūno patirtimi irgi būtumėm pamatę geresnį vaizdą. O kas liečia kamuolio kontrolę, tu minėjai tuos procentus, man tai toks įspūdis susidarė, kad tai didelė dalimi lėmė ir pačių baltarusių pasirinkta taktika, turint persvarą, imkit tą kamuolį, žaiskit, vis tiek nieko nepadarysit, o mes kontratakuosim. Ir tikrai jų išėjimai į kontratakas būdavo ganėtinai pavojingi ir pirmaujant 2-0, sakyčiau, netgi Baltarusijos rinktinė tranzicijoje turėjo geresnių progų nei lietuviai turėjo su tais 57%, kurios tu minėjai kamuolio kontrolės. Tai jeigu būtų labai jau prioritetas Baltarusijos treneriui ir komandai ilgiau kontroliuoti kamuolį nei lietuviams, aš galvoju, kad jie būtų galėję tai padaryti. O dėl to bendro įspūdžio, tai turbūt aš sutikčiau, kad nebuvo tai kažkokios katastrofiškai blogos rungtynės.
įvarčius ten jau Marius išgriaudė, išanalizavo ganėtinai teisingai, jie labai tokie nemalonūs ir skaudus buvo ir krito ganėtinai anksti, o bendrai žiūrint į komandų pajėgumus, į turnyrinį kontekstą, žaidėm su komanda, kuri ko gero ir laimės, ar ne, šitą grupę, tai nebuvo viskas labai blogai, bet kėlė bejonių ir kai kurie, kaip sakė Marius, trenerio sprendimai ir atskirų žaidėjų pasirodymai, mes jau kaip ir pripratom pastaruoju metu, kad Arvydas Novikovas tapo tokiu gan stabiliu rinktinės lyderiu, tai šitose rungtynėse gal irgi ta klampė aikštė jam labai trukdė, bet jo visi bandymai imtis kažkokios iniciatyvos, apsižaist porą varžovų su kamoliu, baigdavosi niekuo, dažniausiai prastais sprendimais, tai ir Novikovas nebuvo toks geras, koks jisai yra pastaruoju metu. A, ir šiaip dar, va, koks labai krito, kas į akis man šitome mačia, kad pavyzdžiui, toj klampio aikštėje, jeigu tu nori žaist kažką, tai tu turi žymiai daugiau bėgiot be kamolio. Ta prasme, turi būti judėjimas be kamolio, bet to judėjimo be kamolio aš nepaprastai pasilgau, aišku, pasigėdau. Aišku, klampio aikštėje lakstyti be kamolio irgi yra labai sudėtinga, tą reikia pripažinti, kai tu, nu, bet vienintelis vykintas Livka, sakykim, ten tikrai, nu, taip plušėjo iš esmės, taip iš, tikrai atbėgdavo pasimto kamolio, ten kažkur vėl įkirsdavo, nu, tikrai laisvo ploto ieškodavo labiau. Utkus man, aš taip kelis epizodus pažiūrėjau, na, jisai taip atrodo vaikščioje, kas, ta prasme, jeigu tu vaikščioji, tas kamuolys labai lėtai juda tokio įklampio aikštėje, nu, tu tikrai vaikščiodamas, nu, neapžaisi komandos, kuris savo ramiai, kaip varyti, sako, numeta tau kamuolį ir, nu, žaistų jūs vis tiek užpult, nesugebėsit. Tai va, tai šiaip aš čia daug nelabai gerų žodžių apie Utkų pasakiau, bet faktas, kad tai yra, na, tikrai vienas talentingiausių, reiktų pasakyti, Lietuvos futbolininkų ir bent jau jaunimo rinktinė, tai absoliutus yra lyderis ir tikrai puiki ateitis laukia šito žaidėjo ir fiziniai duomenys tokie, kokių, nu, tikrai Lietuvos Mariau, nepamirškim, kad jisai sutartį su Monaku. Taip, tuos tik tai blogus dalykus išryškinu, bet iš tikro tai tikrai, nu, šviesulys Lietuvos futbolo ir reikia tikėtis, kad, nu, pradaręs tas rinktinės duris, jisai joje užsibus ir bus naudojamas dažniau ir vėlgi tie standartinės progos, jis gali pramušti ir baudos smūgį, vakar matėm, tai buvo turbūt vienas pavojingiausių iš vis lietuvių epizodų per visas rungtynes, tai tikrai laukia puikiai ateitis, aš tikiuosi, Edgaro Utkaus, tik tiek atsakau, man atrodo, kad gal buvo pernelyg taip metamas į ugnį neparuoštas žaidėjas, tai aš tik dėl to, bet aš jo talentų visiškai nebejoju, sakau, tai tikrai, nu, gali būti labai labai geras futbolininkas ateityje. Aš tai gal dar noriu kiek kitą temą užkabinti irgi šitų rungtynių kontekste ir man atrodo, jos buvo pražiūrėtos ta prasme, kad Lietuvos rinktinė dabar žaidė išvykoje Minske stadione, mieste, kuriame tuo pačiu metu vyko didžiuliai protestai ir buvo sulaikyta gal 1500 žmonių ir panašiai, tai man atrodo, mes kažkaip gal kaip valstybė ne iki galo laikėmės tos linijos, kurią pradėjom čia iš karto prieš rinkimus ar po Baltarusijos prezidento rinkimų, kad mes nepripažįstam tos valdžios, kad dar kažką, aš nežinau, ar Lietuvos rinktiniai atsisakymas žaisti stadione būtų buvęs įmanomas dalykas ar ne, bet aš kažko tokio labai pasigėdau. Ir man atrodo, kad tiesiog mes kaip, jeigu turim dar kažkokių rytų diplomatijos ambicijų kaip valstybė, mes turėjom šitas rungtynes taip pat išnaudot kažkam, už ką galbūt net UEFA mum duotų baną ir būtų ar ten kažkokį įspėjimą ar kažką, tai kaip jūs manot, kolegos, ar buvo moralu skristi į Minską, nes sausumos sienos netgi yra uždarytos Lukašenkos paliepimu, kad Lietuvos fūros ten negalėtų važinėti ir panašiai, arba moralu Lietuvos rinktiniai skristi ir žaist valstybė, kuri taip elgiasi su savo piliečiais. Man atrodo, kad čia net klausimo nebuvo tokio keliamo, jeigu prisiminsim apie federaciją, kaip jinai su tom vėliavom, pirmose rungtynėse tarpusavio elgėsi ir kad vos ne, kaip jau dabar aiškėja, kad vos ne pati federacija inicijavo tai, kad tos tautinės vėliavos baltą, raudoną, baltą neatsidurtų
LFF stadione, tai aš manau, kad kalbant apie federaciją, tikrai jie ten tik tai žiūrėjo savo virtuvės ir jiem ta visa politika, valstybės pozicija ir taip toliau, na, tikrai mažai rūpi. Tai aš čia manęs visiškai nenustebino, manau, kad jau pirmajame, sakau, mače parodė LFF savo poziciją šito klausimu. Kita vertus, aš dar galvoju apie tą, aš atsiprašau daryti, šiek tiek pakalbėsiu, aš dar pagalvoju apie tai ir iš politinės pusės, dabar šiaip Lietuvoje turbūt ne tas rūpi tiesiog, kai šviežiai įvykę rinkimai ir vyksta netgi naujų ministrų ieškojimas, skyrimas ir panašiai, tai toks dabar kaip ir tarpuvaldys ir man atrodo, čia tai dar galėjo lemti, kad mes kažkaip ne, man, aš sakau, aš jaučiuosi kaip buvo neišnaudota proga, nežinau, net turbūt ir iš visuomenės, ar iš Lietuvos kažkokių aktyvistų, ar iš Baltarusijos aktyvistų, kurie gyvena Lietuvoje ir panašiai. Man tai dar labai kreivai žiūrisi ir ta vat Rusijoje, Baltarusijoje vyraujanti tokia politika, vos ne, kad pas mus nėra jokio viruso, žaidžiam su žiūrovais, tai Baltarusijoje prie to, kad vyksta protestai ir labai labai baisus dalykai, kaip tvarkosi jėgos organai su paprastai žmonėmis, kurie nori išreikšti savo pilietinę poziciją, tai dar ir koronavirusas yra, bet jis neigiamas. Ta prasme, niekas jo ten nenori pripažinti, kad toks dalykas kaip po problema egzistuoja ir prašau, čia žaidžiam su žiūrovais, viskas puiku, gražu Minske. Tai labai ne kažką man tas vaizdelis ir jo, aš tikčiau, kad idealiu atveju būtų buvę puiku parodyti savo tvirtą poziciją, bet aš to rungtynėm artėjant net negalvojau, kad tai yra variantas. Nemanau, kad dėl FF kabinetuose tas klausimas buvo iškeltas ar net svarstytas. Žaidėjai čia šiuo atveju nėra kalti ar treneriai, jie atlieka savo darbą, žaidžia futbolą, bet idealiu atveju, aišku, aš pritarsiu Pauliui, kad būtų buvę šaunu pademonstruoti virtą stuburą ir šitas rungtynės išnaudot. Aš noriu dar irgi pasakyti pailiui, kadangi tai dėja. Tai tavo tema šiaip. Jo, dėja nei Lenkija, nei Vokietija, nei Prancūzija, nei Jungtinė Karalystė, nei niekas nebūtų sugalvoję tokio vat, protesto nevykti į Minską, visi būtų žaidę. Ir tie patys Lenkai, kurie, pasak mūsų prezidento, beje, gina demokratiją regione, fantastika iš viso. Bet manau, kad būtų žaidę. Deja, tai taip toks pasaulis, man atrodo. Ir visi... Aš nemanau, kad yra futbolo federacija, kuri taip jau rizikuotų savo gerovę, vardant to, kad pasiūst kažkokią žinutę ten pasitarus, tarkim, su šalies politikais. Futbolė tai nelabai egzistuoja, futbolė, jei kažkas ir nevyksta į mačus, tai jau tikrai ten turi būti dideli kariniai konfliktai, kur jau ir pati FIFA arba UEFA privalo atkreipti dėmesį, o Gintarui pritarsiu, kad čia ne vienos šalies federacija nebūtų boikotavusi rungtynių ar net vykusi į rungtynės. Nu, tiesiog toks yra futbolo pasaulis. Real politik. Aš tai gal pasidžiaugsiu perfrazuojant b.tribuna.com, kad tą vakarą Minske buvo bent jau 11 vyčių, už kurių dėvėjimą nebuvo gaunama į snukį. Tai gal čia irgi kažkoks mažas džiaugsmas. Taigi taip. Jo, keliaujant gal toliau, šiek tiek kiti mačiai Tautų lygoje. Labai daug nebuvo, bus dar šią savaitę, bet ką išskirtumėt trumpai, jeigu galima, aš portugalus su prancūzai žiūrėjau, iš tikrųjų, ir vakar anglų su belgais, bet man portugalai, kad ir pralaimėjo, bet man jie tikrai labai patinka, aš žiūriu, aš jį sudėti, dar Ronaldo įgaus formą, tik tai turbūt, kai reikės užaisti kažkokius finalinius etapus, jeigu jie įvyks kitais metais galų gale. Nu, Portugalam jau nereiks finalinių etapų Tautų lygui žaisti, jeigu čia apie šitą turnyrą konkrečiai. Aš maišausiu kaip ir visi normalūs žmonės, atsiprašau, bet turiu menį... Prancūzai užsitikrino pirmą vietą grupėje. Aš turiu menį finalinį Europos čempionato etapą, čia susiję, nesusiję, whatever. Nu, aš turiu menį rimtus turnyrus, ne tokius kaip Tautų lyga. Jo, manau, kad ir prancūzai, ir portugalai bus vieni favoritų per Europos čempionatą, ar sutinkat?
Nu, tai ir žais vienoje grupėje, tai galės ten aiškintis dar su vokiečiais tame tarpe. Ir vengrais, šaunuoliai. Tai, nu, faktas, kad ta Portugalijos rinktinė atrodo pakankamai galingai ir šitame mače turėjo nemažai savo progų ir jam lygiosiomis sužais būtų buvę netgi tinkamas rezultatas tuomet jau išsisprendžiant paskutiniam ture. Ta grupės nugalėtojo klausimą, reikia pasakyti, kad jie yra pirmosios įvykusios tautų lygos laimėtojai, tai titulą apgint nepavyksta. N'Golo Kante pelnė įvartį po labai ilgokos pertraukos būtent Prancūzijos rinktinėje ir įvartis vis dėlto buvo pasiektas po Rui Patrisių klaidos, nors šiaip abu vartininkai šitose rungtynėse daug traukė, bet tas vienintelis įvartis tikrai po portugalų vartininko klaidos krito. Rungtynės, gal sakyčiau, visai kitokios nei buvo pirmas mačas Paryžiuje šitų komandų, kuris pasibaigė 0-0 ir ten vyko tokia žymiai atsargesnė kova, tai čia matėsi, kad ir Dešamas traktuoja rungtynės kaip reikalinga pergalė 3 taškus ir portugalai savo ruoštų pakankamai daug atakavo, tai momentu dabar juos taip atminti prasukant galbūt daugiau turėjo Portugalija, bet kita vertus ir iki dar Kantė įvarčio buvo ir Marsialio progos, tiek po standarto skersinis, tiek ir išbėgimai vienas prieš vieną su vartininku, kur trūko realizacijos. Šiaip daug ką nustebino, kad Didier Deschamps nėjo su Olivier Giroud į mūšį, kaip įprastai Olivier Giroud šį kartą buvo paliktas ant suolo. Pats treneris, kaip supratau, teigė, jog norėjo tiesiog mobilesnės priekinės linijos, dėl to jis išsileido Marsialį puolėjų sužaist. Tai vienas tokių tikrai kokybiškesnių rungtynių, ką gali pasiūlyti UEFA tautų lygos turnyras. Aš tik šito vietoj atkreipčiau dėmesį, nes kai kurie mūsų, pavyzdžiui, žiūrovai, klausytojai kartais ir komentaruose pasipiktina, kad per daug burnojama apie tas rinktinių pertraukas, bet galima pasiskaityti, ką, pavyzdžiui, kalbėjo Toni Krosas arba Dejanas Lovrenas, jam pritardamas, kad na, tie žaidėjai nesijaučia gerai žaisdami kažkokius naujus sukurtus iš niekur turnyrus. Rungtynių kiekiai ir taip darosi jau nepakeliami, toliau pilasi traumos viena po kitos, ten dabar kalba visi aišku apie Liverpoolio gynėjų pastovės traumos, kurias jie dar patiria ir žaisdami nacionalinėje rinktinėje. Tai tikrai, kaip Toni Krosas sako, jeigu mes turėtumėm tvirtą, stiprią žaidėjų asociaciją, jūs nematytumėt nei tautų lygos, nei Ispanijos supertaurės rungtynių Saudo Arabijoje. Tai manau, kad labai teisinga jo mintis. O dar ką reikėtų pasakyti, aš net manau taip, kad ne tautų lyga šiuo atveju labiausiai verta aptarimo, o vis dėlto kelialapių dalybos į Europos čempionato finalinį etapą. Aš manau, kad ten buvo žymiai didesnė intriga ir įdomesni mačai su dramatiškomis pabaigomis. Tai asmeniškai išskirčiau Škotiją Serbiją rungtynės, kurios baigėsi baudinių serija ir lemiamą baudinį. Pramušė nekas kitas, o mūsų dažnai minimas Saša Mitrovičius. Ir škotai pirmą kartą nuo 1998 metų pasaulio taurės kvalifikavosi į vieną iš dviejų stambiųjų rinktinių turnyrų. Tai ten buvo didžiulė šventė, didelė euforija. Labai sujaudino Ryano Kristi škotų krašto saugo interviu po rungtynių, kurisai taip super emocingai kalbėjo su ašaromis akise, kiek tai daug reiškia. Tai man vis dėlto ta vinis per šitą rinktinių pertrauką tos rungtynės dėl kelialapio, o ne tautų lyga ir tarkim Anglija, Belgija, kur svarbios buvo rungtynės labai ir visi ten labai išgyveno, nes pralaimėjo, o kiti baisiai šventė, nes laimėjo. Aš labai nemažai pažįstu škotų ir šiaip sakau škotų komikų ir panašiai, tai tikrai matėsi, kiek daug reiškia šitai šaliai ir negana to, kad tai yra pirmas didelis turnyras nuo 98 pasaulio čempionato, bet tai yra pirmas Europos čempionatas nuo 96, tai irgi, jeigu skaičiuom tik tai šituos turnyrus, tikrai irgi ten pats žiūrėjau tik tai highlightus, tai irgi dramos netrūko tose rungtynėse, ten Luka Jovičius 90 kažkelintą minutę įmušė įvartį ir panašiai, tai ir labai įdomu, kad dabar Škotijoje jų šitos atrankos ir šitos pergalės daina yra Bakara Yes Sir I Can Boogie ir jie visur ten šoka pagal tą dainuoja ir panašiai, tai kai buvo su
kaip jinai, gala Free from Desire, tai, tai man atrodo, dar vieną tokį seną gabalą atgaivins šitą, šitą komandą. Ir kitas dalykas turbūt reikia dar irgi paminėti ir gal net pasidžiaugti, kad bent jau gal mums su Gintaru pasidžiaugti, kad Šiaurės Makedonija pateko pirmą kartą savo istorijoje į Europos čempionatą. Mes turim su Gintaru gerą bičiulį iš, iš Šiaurės Makedonijos. Ir, ir tikrai smagu, kad tokios, tokios mažos valstybės pirmą kartą prasimuša. Ir labai, buvo labai įdomi grafika, žemėlapis, iš, kad iš visų buvusių Jugoslavijos valstybių tik tai Kroatija ir Šiaurės Makedonija žais kitame Europos čempionate, bet netgi nežais didžiulių spindulių, nei Rumunija, nei Bulgarija, nei Graikija, tokia, tiesiog atrodo Šiaurės Makedonija viena tokia didelė, nedidelė sala žaidžiančių komandų Europos čempionate iš visų Balkanų. Reikėtų pasakyti, kad pateko į tą čempionatą dėka savo legendos, didžiausios legendos Gorano Pandevo pelnytų įvarčių. Tai aš manau, kad toks Goranas Pandevas su visais savo pasiekimais ir įvarčiais įmuštais nacionalinėje rinktinėje prieš ketverius ar dviejus metus pats jau gal nelabai tikėjo, kad jam bus lemta sužaisti didžiajam turnyrį atstovaujant Šiaurės Makedonijai, jau ir su šitu pavadinimu Šiaurės Makedonija. Ir, ir dabar jis, būdamas 36 ar jau ne 37 metų amžiaus, pelno tą, jo pelno tą lemiamą įvartį, kuris juos ir išveda į kitą etapą. Nors šitoje vietoje aš mačiau, kad ir mūsų klausytojai kelia tą klausimą praplėsto turnyro padidinto komandų skaičiaus, ar čia Šiaurės Makedonijos patekimas nesmugdo bendro lygio, tai aš tikrai esu šalininkas to 16 komandų turnyro, kuris visada ir buvo iki 2016 ir mano akimis tai buvo didesnis prestižas į tą turnyrą patekti, nes dabar jau ir kelių tų yra planas A, planas B, kaip tu gali patekti į finalinį etapą per tautų lygą ir panašiai tas lygis, tai na, turim pavyzdį iš 2016, tarkim, kai Albanija prasimušė. Nemanau, kad tokios komandos lygiui duoda daug, bet duoda daug savo šaliai ir savo tautai. Tai šioks toks geografijos praplėtimas, na čia aš įsivaizduoju, galima daug diskutuoti ir žiūrėti, kokie yra pliusai, kokie yra minusai. Dar reikėtų pastebėti rungtynės. Marius va yra pasipuošęs, kaip matau, Islandijos rinktinės marškinėliais. Tai ganėtinai įspūdinga buvo Vengrija Islandija rungtynių pabaiga, kur Dominikas Soboslajus, šiuo metu didžiausias vengrų jaunasis supertalentas, iš Zalcburgo komandos įmušė tikrai labai labai gražų įvartį po tokio prasiveržimo su kamoliu per kokius 20 metrų raikštę iš tolimos distancijos, kaip jis dažniausiai ir muša, ir tai buvo jau per teisėjo pridėtą laiką, apie trečią pridėtą laiko minutį įvartis, kuris tiesiogiai išvedė Vengriją į Europos čempionatą ir ten Soboslajų šoko kabinėti, nešiojo ant rankų visi po to epizodo ir va, jaunoji žvaigždė Vengrija stato irgi į Euro 2021. Aš norėjau pasakyti dar, kad man atrodo, kad Šiaurės Makedonijos žmonėms tai mažiausiai rūpi, kuriuo čia keliu jie pateko į tą Europos čempionatą. Vis tiek, kaip bebūtų ir Lietuvai, tai būtų neįlinis pasiekimas ir Latvijai, ir Estijai, ir Šiaurės Makedonijai, Juodkalnijai, belenkam iš tų mažesnių Europos šalių. Iš Latvijų netimsi, kad jie yra patekę į tikrąjį Europos čempionatą 16 komandų ir jie visą laiką šitą turės. Nu taip, taip, bet aš neliūdėčiau, jeigu Lietuva patektų ir nemenkinčiau čia šito patekimo irgi. Tai būtų 60 komandų, tada taip. Aš nemenkinčiau patekimo, bet aš tik tai sakau, kad na, man patiko žymiai labiau Europos čempionatas ir didesnį prestižą turėjo su 16 komandų. Tai aš tikrai nemenkinu ir nenoriu sakyti, kad čia jie neturėtų džiaugtis. Faktas, kad tai yra svarbi akimirka šalyje ir jie turi to džiaugtis, bet tai yra mano asmeninė nuomonė dėl pačio Europos čempionato, kai iš trečios vietos grupėje tu gali išeiti ir kaip parodė Portugalai, gali netgi dabar jau čempionu tapti laimėjęs ar netgi nelaimėjęs ne vienų rungtynių per 90 minučių, tai nu, man tas formatas ne prie širdies. Beje, Goranas Pandevas yra 11 metų vyresnis už savo šalį, tai nu, jeigu tai va. O beje, dar vienas įdomus Skotas Maktominajus ir Kiranas Tirniai dar nebuvo gimę, kai pastarį kartą škotai žaidė Europos čempionate, tai va toksai įdomesnis dar faktelis ir dar koks, nors čia palauk, to jis dar sugalvosiu, kažką buvau prisiminęs. Ai, okay. Kaip? Ne, sakyk.
Dar Fernando Santošo, tai buvo pirmas pralaimėjimas iš vis vadovaujant Portugalijai, žaidžiant namuose, jis niekada nebuvo pralaimėjęs su savo komanda Portugalija namuose. Ir beje, iš vis per 6 metus oficialias rungtynes Portugalai pralaimėjo namuose. Dar nepasakėm, kad prancūzai nu, be Kiliano Mbappé buvo. Tai va, tam mače, man atrodo, tikrai prancūzai sužaidė, gavę rimtą varžovą, galim pasakyti, kad ir draugiškose rungtynėse prieš tai jie su Suomiais patyrė tokį keistą pralaimėjimą, bet Dešamas sakė, kad na, vat kai mes gavom normalų varžovą prieš save, tai parodėm, kad dar galim būti labai didelė ir stipri komanda, tai Portugalus tikrai nugalėjo, jie visiškai, sakyčiau, taip, nu, pademonstravo kokybę ir lygį. Beje, tai bus 2 debiutantės šitam Europos čempionate, tai jau mano minėta Suomija ir jūsų minėta Šiaurės Makedonija. Dėl prancūzų tai dar Polio Pogba buvo pasisakymai ganėtinai jau tokie atviri po rungtynių, kai teigia, kad jam rinktinių pertrauka yra kaip tiesiog atgaiva atvažiuoti tą komandą, kurioje jis mėgaujasi žaidimu, kur jį visi čia pripažįsta, jisai labai gerai jaučiasi, sako, klube to nėra ir vyksta negeri dalykai, kažkaip taip, jeigu išverčiant tą jo citatą. Tai, nu, kai jau žaidėjas nuvykęs į nacionalinę komandą dalinasi tokiomis replikomis, puikiai suprasdamas, kad jas pasigaus visas pasaulis ir tame tarpe tavo klubo aplinka, tai akivaizdu, kad Manchester United ir Paulis Pogba šiuo metu nėra geras tandemas ir įdomu, kaip spręsis jo ateitis. Buvo ir dar vienas žaidėjas, kuris atvažiavo į rinktinę stovyklą ir irgi davė interviu. Kristinas Eriksenas Danijos spaudai tiesiog pripažino, kad Milane ne viskas susiklostė taip, kaip jisai jausi ir vylėsi. Ir manau, kad netgi sausiai jau galbūt ir pats Milanas interas, ta prasme, ir pats žaidėjas galbūt ieškos būdų, kaip atgaivinti savo karjerą, nes jis dar nėra senas žaidėjas, jam net 28 berods metai tik tais. Ir tikrai jisai yra įrodęs, kad yra geras futbolininkas, neverta sėdėti ant suolo. Ir turbūt, kad ir toje pačioje Premier League atsirastų klubų, kurie galbūt pabandytų prisivilioti šiuo metu net nebrangų, man atrodo, futbolininką, nes jisai ir į Milano Inter atvyko už 14 milijonų tiktais eurų. Nu, nes buvo beveik laisvas agentas jau, tai dabar aš nemanau, kad taip pigiai būtų pardavinėjimas, gal čia jau daugiau tokie nuomos variantai būtų realūs pandemijos metu, ypač per sausio transferų langą. Reikėtų pažymėti, kad Eriksenų įvarčiai būtent baudiniai lėmė pergalę prieš Islandus ir Danai, kad ir kiek tai yra svarbu, paskutiniam turė dar teorinių vilčių, turi užimti pirmą vietą grupėje, jeigu jie nugalėtų belgus, o kalbant apie belgus, tai man šypsena kėlė po rungtynių angliškose medijose, socialiniuose tinkluose, kažkaip taip paraštėse paliekant tą faktą, kad 0-2 pralaimėjo Anglija Belgijai, visos antraštės apie Jacką Grilišą, kokį jis ten fantastišką lietimą pademonstravo, kaip jis įspūdingai atrodė aikštėjai. Aš sutinku, kad jis žaidė iš tikrųjų gerai ir tas rungtynės komentavau ir nesiki ten kartojau, kad Grilišą šiandien puikiai atrodo su kamuoliu, provokuoja pražangas, viską daro, bet kažkaip atrodo, kad pralaimėjimas 0-2 mažiau svarbus faktas nei Jacko Grilišo kokybė pademonstruota šitose rungtynėse aikštėje, kai nu, mano nuomonė anglai. Bet ar taip nėra? Ta prasme, rezultatas juk iš tikrųjų yra dzin visiškai. Nu kaip dzin visiškai? Nu, aš manau, kad ta komanda ir treneris vis tiek tikėjosi pasirodyti šitam turnyre, patekti ketvirtą, laimėti tą grupę. Įrodė dar kartą save prieš tą pirmą FIFA reitingo komandą, jau jie Londone buvo nugalėjęs rezultatų 2-1, tai aš nu, nemanau, kad žaidėjų galvose po pralaimėjimo yra pirma mintis, kad blema, bet Grilišą šiandien gerai žaidė, tai nieko baisaus, kad čia pralošėm. Man tai atrodo, kad daugelio galvose buvo, negavau traumas, toks jausmas. Ne, nu čia, nu kaip, ne, kai kurie gavo, yra Benas Šilvalas, kuris, pavyzdžiui, gavo traumą, tai Čelsiui dar vienas nuostolis, bet pačios rungtynės man tokios ganėtinai keistos, žinant belgų kokybę, ką jie turi, jie, manau, irgi nesužaidė 100%, tiesiog susimušė porą įvarčių gerai tolimais smūgiais, o vėliau davė visą žaidimą anglam, kontroliuokit, atakuokit. Atakų buvo daug, realizacijos nulis ir Anglijos rinktinė per
penkerias rungtynės tautų lygoje yra įmušusi viso labo tris įvarčius su visais Keinais, Rešfordais, Sterlingais, nu, kurių nebuvo šį kartą, bet tas atakuojančių žaidėjų potencialas ir jaunimo, kiek dabar yra, gan atrodo solidžiai, tai šitoj grupėje viso to tikrai nepademonstravo Anglijos rinktinė. Man, pavyzdžiui, yra keistų dalykų dėl rinktinės selekcijos, kad tarkim, Garetas Saugytas tokiom, kaip tu sakai, ir taip jau nelabai svarbiom varžybom kviečiasi Harry Maguire'ą, kuris dar ir dėl kortelių vis tiek diskvalifikuotas. Jį pasikviečia grinai sužaist kontrolinių su Airija. Nelabai aš suprantu kartais tokius dalykus ir pasirinkimus. Bet jo, traumos, ką tu paminėjai, nu, tai čia didžiausias peilis. Tai vakar Lampardui ir Chelsea visiems fanam buvo skaudu, aš nekiek nebejoju. Dar net nepradėjau žaist, Joe Gomez'as rinktinės stovyklo jau gavo traumą, dėl kurios tikriausiai ir sezonas jam baigtas. Šakės su jo, Liverpool'u ypač iš tikrųjų nesiseka šiais metais, bet ne tik dėl rinktinės, ten viskas grūna, kita vertus galbūt gilesnės sudėtis praverstų, tada gal mažiau traumų būtų, bet čia neišvengiama šiais metais, man atrodo, kad pailiui taip pat ir skaičiuosim, kurie klubai vis pasirenka naujų traumelių. Nu ir dar reiktų paminėti, aš manau, kad tą, kaip aš visą laiką sakau, patį įdomiausią atrankos turnyrą ir per rinktinių pertrauką man pats didžiausias grožis yra vis dėlto Pietų Amerikos regiono atranka, kuri vis labiau įsibėgėja ir tikrai buvo įdomių rungtynių ir įdomių rezultatų. Pats stebėjau tris mačus, tai Argentina, Paragvajus, Kolumbija, Urugvajus ir Venezuela, Brazilija. Labai smagu buvo žiūrėti, kaip Urugvajus su to pačiu savo senuoju bagažu, su savo Suaresais, Kavaniais, Godinais ir senuoju strategu sutvarkė Kolumbiją, nepaliekant netgi jokių didelių šansų Chameso Rodrygeso komandai. Jau Marius nesutinka, man atrodo. Kaip? Ką? Marius, man atrodo, nesutinka. Aš nemanau, kad sutvarkė, aš manau, kad tiesiog meistriškai pasinaudojo kliurkom, kurias darė didelę. Bet jie visą laiką Urugvajus 10 metų taip pergalės renka, vat būtent tokį stiliumi. Tai čia nieko naujo. Brazilai beje labai vargo su venesueliečiais, kas mane nustebino ir ten iš vargo iškentėjo pergalę. Tik 1-0 rezultatu tokia labai sunkia. Roberto Firmino įmuštas įvartis buvo ten apie 70 minutę kažkur tais. Bet keturių neįskaitė. Keturių neįskaitė, taip ten varas pakišo ranką, kaip ir beje argentiniečiam pakišo. Mačia su Paragvajumi nebuvo įskaitytas Leo Messio įvartis po tikrai gražios kombinacijos su Giovanni Lo Celso, bet arbitras, ar kaip sakyti, ne arbitras, galbūt jo asistentai privaro, grįžo kokias 15 sekundžių atgal. Daugiau, man atrodo. Gal net daugiau, nu gerai, kokie 6 perdavimai atgal, fiksuojant pražangą, kuri šiaip jau buvo, ir aš man keista, kad jos neužfiksavo realiu laiku, bet kai atšaukė įvarčius dėl kažko, kas įvyko prieš pusę minutės, gal net labai taip kreivai atrodo tas visas dalykas. Baigėsi 1-1 rungtynės Argentina Paragvajus, paragvajiečiai jų geriausias nardytojas šiai dienai Miguelis Almironas uždirbo baudinį, kuris buvo realizuotas, bet Argentina po kampinio rezultatą išlygino. Labai sėkmingas jūsų Tottenhamo atstovo Lo Celso buvo įėjimas po priverstinio keitimo pirmam kėlinys, labai tikrai pagyvino komandą, jo žaidimą. Man atrodė, kad Argentina netgi visai neblogai žaidė, tiesą sakant, pagal tai, kokia ta Argentina yra mūsų akise pastaruosius kelis metus dar nuo pasaulio čempionato Rusijoje, visai neblogai jiems sekėsi su kamoliu, sakyčiau, bet 1-1 nėra jiems teigiamas rezultatas prieš Paragvajų. Ir šiuo metu 7 taškus turi Skalonio auklėtiniai. Jo, pirmauja Brazilija su 9 taškais, kaip minėjo jau rytis įveikusi Venezuela 1-0, antra Argentina, trečias Ekvadoras šiuo metu yra ir tuomet ketvirtas Urugvajus, šią savaitę dar 5 mačai, laukia antradienį, trečiadienį berods naktimis, ar vakarais vėlyvais Lietuvoje vyks šito rungtynės, o galima tiesiog priminti, kad čia yra atranka į 2022 pasaulio čempionatą Katare, ir pateks tiesiai 4 klubai iš 10 žaidžiančių šitoj lentelėje. Klubų gal nepateks, ar ten Boca Juniors deleguos į pasaulio taurę. Jo, 4 rinktinės pateks, ok, ir penktoji žaidžia papildomos rinktinės. Dabar tiksliai nepasakysiu, su kuria ten zona, bet berods su Azija, ar ne dabar žaidžia?
Ar Nu, lyg ir taip, dažniausiai sukrenta ten su kokia Naująja Zelandija susigrumti, kurie irgi Azijos atrankas žaidžia kaip ir Australai. Nu, pasižiūrėjau. Naujoji Zelandija vis dar yra Okeanijos regiono valstybė. Australai žaidžia dabar Azijoje, o ne? Tai, kaip ten sukrenta, Mario, gal tu atsimeni? Man atrodo, Australiją mes žaidžiam. Ne, mes Pietų Ameriką. Man atrodo, jeigu bent praėjusiam, tai tikrai žaidė su Azija, nes atsimenu, kad lyg tai Urugvajų žaidė su Kataru, jeigu dabar aš gerai. Kataru, jo, teisingai. Tas lemiamas rungtynės, tai žaidžia. Bet ten, sakau, keletas čempionatų prieš tai buvo, kad žaisdavo ir dabar palauk, ne, Hondūra žaidė su Naująja Zelandija, man atrodo, buvo ir tokios rungtynės kažkada, tai centrinė čia Amerika su Okeanijos. Tai sakau, ten juos pamaišo tas, kur po pusę vietos tu oficialiai turi ten, tai jas pamaišo vis karts nuo karto, bet nu, reikia patikrinti, kas netingės, tai pastikrins, bet sakykim, kad turbūt Konmebola žaidžia su AFC komanda. Ir Pietų Amerikos atranka gal tuo man ir žavi, kad ten kiekvieną kartą bent viena pakankamai gera komanda nepatenka į pasaulio taurę. Tarkim, 2018 tai buvo Čilė su Aleksiu Sančesu, Arturo Vidaliu ir visais kitais. Ir daug dėl to kilo pasipiktinimo Čilėje, kad tokia vat auksinė mūsų karta nepatenka į pasaulio čempionatą. Viena tikrai gera komanda priversta dar žaisti papildomai atrankos rungtynės. Visi su visais po du kartus žaidžia, nėra jokių burtų, nokautų ar panašiai, nu tokiu, man atrodo, teisingiausiu būdu įsiaiškinamos keturios komandos, kurios Pietų Amerika jau tiesiai gali deleguoti į pasaulio taurę, tai argentiniečiai tie patys, prisiminkim, kaip sunkiai dramatiškai kapstėsi ir prastimušė į Rusiją, kai prireikė paskutinių rungtynių ir mesio trijų įvarčių. Tai irgi dabar pagal tai, kaip viskas dėliojasi, matosi, kad bus labai konkurencinga atranka, nes Argentinai pramušinėti visus tos Paragvajus, Bolivijas, ne taip jau paprasta, kol kas tik tai tokie minimalūs rezultatai fiksuojami. Jo, bet šie metų staigmenų tai nėra iš tikrųjų tiek jau daug, kad sakykim, ten ir Venezuela visus tris mačius pralaimėjo ir Bolivija pralaimėjo visus tris mačius, gal kažkiek stebina Ekvadoro toks, nu aišku, jie turi pakankamai kokybės, bet šį kartą jie 3-2 laimėjo prieš svečiuose prieš Boliviją, kuri žaidžia savo lapase 3500 virš jūros lygio ir ten žaisti labai sunku, bet jie vis tiek iškovojo pergalę 3-2 ir įdomus dalykas tose rungtynėse įvyko tai, kad Bolivijos futbolo federacijos prezidentas per rungtynių pertrauką buvo areštuotas ir išvežtas iš stadiono. Ten nesiniai mirė vienas federacijos prezidentas, laikinai dabar vadovauja kitas ir už ten neteisėtą veiklą, už kažkokias machinacijas jį dabar suėmė ir netrukus vėl artėja rinkimai. Ten, žodžiu, čempionatas sustabdytas, Bolivijos klubų vadovai pykstasi su federacija, nu, nevyksta čempionatas, nu, žodžiu, tikrai daug problemų Bolivija turi ir aišku, tai visada buvo davo viena tokia silpniausių komandų, bet šiais metais jokių šansų neturi, trys pralaimėjimai ir sakau, o visos tos, nu, Brazilai su Argentina pirmauja, tai yra pakankamai, nu, dėsninga, sakykim taip, Ekvadoras yra gal trečias, gal čia toksai, Urugvajus irgi patenka į tą ketvertą, tai aš sakyčiau, kad šiemet tos stipriosios valstybės gan neblogai iš tikro įrodo savo tuos pranašumus. Bet kol kas jos dar nežaidė tarpusavėje, kol kas dar nebuvo visų tik trys rungtynės. Mūsų tarpusavėje, tai ten dar daug kas maišysis, man atrodo, žiūrint į turnyro lentelę. Tars žodį turėtų tarti. Kas tar žodį? Čilė ir Kolumbija dar tars žodį šitoj. Aš ir Peru nenuvertinčiau, kaip komandos, jie žaidė Copa Amerikos finale prieš metus, jie ir pasaulio čempionatą pagaliau buvo patekę 2018, tai tos komandos yra ganėtinai pavojingos, ypač, sakyčiau, tokiai Argentinai. Brazilai gal tik dabar tokias blankesnės rungtynės su Venezuela turėjo, jie ir Benimaro, bet šiaip jie lengviau tvarkosi su tom atrankomu Argentinai, tai dažnai būna vargas ir nu, kai va, toks Paragvajus prieš juos išstato autobusą, net ir su mesiu, jau senstančiu mesiu, netaip viskas ten lengva. Tai aš manau, kad dar laukia jų išbandymai dabar berods su Peru, kaip tik ir žais jie artimiausias rungtynės išvykui. Dar Jokubas Viskauskas turi klausimą, mes jau visai pabaigą žygiuojam.
Klausiais taip, kol visa Europa sukaušiusi dėmesį į įnirtingą ir labai labai svarbią tautų lygą, vyksta atrankos ir Afrikos tautų taurės, kaip čia Cup of Nations turnyra. Afrikos čempionatą gal tiesiog, Afkoną vadinamą ir tiek. Taip, taip, okei, okay, ačiū. Kokia stipriausia Afrikos rinktinė jūsų nuomonė šiuo metu ir kas ir kada galėtų pakartoti Ganos rinktinės sėkmę pasaulio čempionate? Ryti taip galvoj. Nu, mano akimis, tai tos dvi, kurios žaidė paskutinėjame Afrikos čempionato finale, jos išlieka šiuo metu turbūt ir stabiliausios ir geriausiai sustiguotos ir turinčios normalius šansus žaidžiant su Europos ar taip Pietų Amerikos rinktinėmis, tai yra Alžyras ir Senegalas. Ten pakankamai ryškių ir talentų žvaigždžių galima surasti. Sadio Mane, Kalidou Koulibaly, Senegalo sudėtyje, Riadas Marezas, ryškus lyderis Alžyro rinktinėje, bet yra ir kitų žaidėjų iš gerų Europos komandų, ar netgi jeigu žiūrėsim į alžyriečius, tai jie žaisdami savo šalyje irgi ten turi kontraktus ir užsidirba pinigus. Tai man šitos dvi rinktinės atrodo solidžiausiai pagal savo žaidimą, pagal tai, kad išlaiko savo trenerį, savo braižą ir pasaulio čempionate jas pastačius, aš manau, turėtų normalius šansus visų pirma įveikti grupę, kurioje žaistų, paskui jau daug ką lemia, iš kur su kuo reikėtų tvarkytis kitose etapuose. Senegalas, na, man arčiau širdies gal šiuo aspektu. Alžyras, mano akimi, žaidžia jau tokį labai senovinį katenačio, truputį cinišką futbolą, kuris man sunkiai žiūrisi, bet jie yra Afrikos čempionai ir to nepaneiksi. Senegalas man gal smagesnė šiek tiek komanda ir tikrai patinka man tiek Sadio Mane, tiek ir Kalidou Koulibaly ir jų treneris Aliou Cissé su savo šukuosena, tokia gan charizmatiška asmenybė, pats buvęs 2002 Senegalo rinktinės kapitonas pasaulio čempionate. Tai šitas dvi komandas aš pažymėčiau kaip stipriausias, kitos, kurios turi tarsi pavardžių, bet nieko nedemonstruoja gero, tai Nigerija turbūt. Visada Nigerijos žaidėjų ir Anglijos Premier lygoje galima rasti, ten jie dažniausiai ir pasiekia savo karjeruose kažką tokio rimtesnio. Tai Nigerija yra didžiausia valstybė Afrikoje, tai čia irgi šito reikia niekad nepamiršti, kad masės turės. Tai yra Kamerūnas, Gana, kuri susilpnėjusi, nebėra jinai tokia žavinga, kaip buvo per tą legendinį mačą su urugvajiečiais, bet vis tiek ir brolija jų žaidžia ir dar kitose pozicijose šybei tą turi. Bet jos visos man yra tokios chaotiškos komandos, kurios nedemonstruoja jokio stabilumo. Tą patį Afrikos čempionatą pastarai žiūrint, tas labai matėsi ten ir trenerių rotacija gan didelė, treneriai keičias vos ne po kiekvieno turnyro. Tai Senegalas, Alžyras, jeigu taip tiesiog atsakant į klausimą, tos dvi komandos, kurios finale žaidė, jos ir yra geriausios. Beje, Senegalas 4 pergalės atranko jau yra iškovojęs ir vienintelė kol kas patekusi komanda į tą finalinį etapą Afrikos čempionato. Ir dar prie ryčio dar reiktų pasakyti, kad ir Eduaras Mendy vartus laiko Senegale, tai dar toks nu, labai kokybiškas. Kokį Afrikoje žinom, kad su vartininkais na, nėra jau tokia situacija, kad ten labai turėtų daug komandų tokių tikrai pajėgių vartų sargų. Tai vat Senegalas tikrai visas grandis stiprias turi. Nepaminėjau gan rimtos komandos, iš tikrųjų tai Dramblio kaulo kranto, kur dabar jau ir su Wilfredu Zaha ir ten ypač atakuojančių žaidėjų pasirinkimas solidus, Lepepe, Zaha ir taip toliau. Tai Dramblio kaulo krantas gal net įdomesnė komanda nei Nigerija, aš sakyčiau. Tai jų nepaminėjau. Aš dar norėčiau kiek iš kitos pusės pridėti apie šitos kvalifikaciją. Taigi dabar kaip tik atsidariau, G grupėje labai rimtai į patekimą į Afrikos čempionatą visus šansus turi Komorai, kas yra visiškai mažutėlė salų valstybė ir jie dabar po 4 mačių turi 8 taškus, antras yra Egiptas po 3 rungtynių su 5, trečia yra Kenija ir ketvirtas yra Togas, tai tikrai ne pačioj lengviausiai grupėje, bet jie turi dabar jau visus šansus patekti pirmą kartą savo istorijoje, jeigu neklystu. Aš Twitter'e sakau tokią paskyrą, vadinasi Minnows World,
tai ten apie tas pačias mažiausias šalis futbolo čempionatuose rašo daug, tai, tai va tokį faktą atsiminiau dabar. Tai ten beje buvo labai, labai lempinių rungtynių, toje atrankoje, pavyzdžiui, Nigerija pirmavo 4-1 prieš Sierra Leone ir baigė rungtynės rezultatų 4-4. Maroko dar yra komanda, beje, iš tų rimtesnių, kad pagal pavardės ten visada žinai tos žaidėjus, Hakimus, Ziešus, visus Amrabatus ir panašius, nors jie pastaruoju metu nefiksuoja kažkokių tai labai gerų rezultatų. Tai tu nespats iš tikro dar nepaminėtas mūsų irgi atrankoje šiaip gerai sužaidė, man nėra ta komanda, kuri vizualiai žiūrint labai patiktų, nes jie vis tiek tokiu mėgstas gynybiniu stilium dažniausiai žais, tai, tai bet Tunisas yra kokybės tiek žaidėjų pasirinkime, tiek atsimenam ir pasaulio čempionate žaidė pastarajame Rusijoje, tai tikrai jie turi futbolininkų ir, ir... Bet ten tos pavardės nėra tokios labai garsios, sakyčiau, Maroko žaidėjai gerokai labiau žinomi ir didesniuose klubuose Europoje žaidžiantys. Tiek, kad nu, pakankamai klubinis futbolas yra Tunise stiprus Afrikos, Afrikos kontekste, tai, tai jie ten, ten vat... A, tai jeigu jau taip, dar, dar ir Egipto net nepasakėm su, su Mohamedo Salah fenomenu. Tai... tai dabar jau Egiptas už Komorų, tai, tai nėra. Bet šiaip likęs dar mačas iš tikrųjų Egiptui su tais pačiais Komorais, ten aišku trys taškai ir jie žais dar namuose, man atrodo, Egipto su Komorais, tai nebus, nu, nebus taip paprasta iš tikrųjų. Afrikoje šiaip dažniausiai gali rasti tokių vieno žvaigždės komandų visais laikais, ten kaip Aubameyangas Gabone, ar Adebayoras savo laikų Togė, koks Viktoras Vanijama vis tiek iš Tottenhamo atvažiavęs į Kenijos rinktinę, ten irgi būna didelė žvaigždė, nes kito tokio lygio futbolininko jie neturi. Tai tokių galima rasti komandų, kur tarsi nieko gero, bet vieną kažkokį rimtesnį žaidėją turi. Ok, Hebrite, dar aš pabaigai pasidžiaugsiu labiau net ne už lietuvius, o už anglus, tuo, kad Anglijoje atsisakyta to pay-per-view Premier lygos rodymo, eksperimentas nepasiteisino, tai čia sirgalių spaudimas suveikė, padėjo ir tai dar nusirodymas, kad reikia kalbėti apie tai, kas tau nepatinka garsiai ir tada galbūt pavyks pasiekti, kad nebebūtų taip. Mums, aišku, neaktualu, kadangi viską rodo pas mus ryčio kanalai, ir internete, ir televizijoje, bet... Taip pat sakyti, ar aš streaminu pats pas savę namų. Ne, man labiau nuskambėjo, kad rytis yra magnatas. Aš irgi, jo, jo, jo. Ne, nu tai, žinai. Jis tak nupirkęs kanalus. Ačiū, ryti. Ačiū, ryti, kad rodai, ačiū, kad nuperki teisės, licenzijas ir visą kitą. Žinau, kad, ne, žinau, kad nėra lengva. Tiesą sakant, ten buvo statistika vienu metu duota... kiek ten kas ten tų rungtynių nusiparka Anglijoje ir, ir kiek, kiek jų žiūri. Per pandemiją, aišku, tu negali, pavyzdžiui, susitart su ten Hebrite ir kad vat, susimetam per tavo sąskaitą, nuperkam ir susirinkam pas tave pažiūrėsim. Ne, per pandemiją tu nesusirinksi į svečius, bet vis tiek, tarkim, Liverpoolio kažkurios rungtynės, tai buvo berods 120 tūkstančių nusipirkę už 15 eurų ar svarų rungtynės ir šiaip buvo skaičiuojama netgi, kad kad jeigu vidurkį suskaičiuoji, tuomet gaunasi kokie 30-40 tūkstančių vidurkis nupirkimų rungtynių. Kitaip tariant, po stadioną, ar ne, ir bileto kaina 15 svarų. Tai ta prasme, jeigu klubai kažkiek gaudavo iš to pinigų, tai galbūt ir apsimokėjo, bet tiesiog pats tas principas, kad per pandemiją, kai tu niekur negalėjai iš namų ir tau dar reikia susimokėti už tai, kad tu futbolą pasižiūrėsi. Negalėdamas nuėti stadioną. Tai... papildomai susimokėti, nes tu jau taip, šiaip taip, ar taip... Šiaip tai moki už Sky. Moki ir taip jau už visus tos kanalus. Nu jo, čia jau bando išmelžti maksimumą ir tas 15 svarų sprendimas buvo gan šokiruojantis ir gerai, kad bent jau pakankamai greitai buvo pripažinta klaida. Tu nežaidi ryti pas save kanale, ką nors panašaus. Papildomai apmokestinti kažkokių tai prisitinių. Jo, Burnley Sheffield'o maršus ketinu apmokestinti, uždėti papildomą mokestį, kad turėtum susimokėti už galimybę stebėti tokį šedevrą. Tai šito nepirksi. Kad tikrai tu dar kartą pagalvotum, ar tau verta tas rungtynes žiūrėti apskritai. Arba ne, aš atvirkščiai gal net galvoju paleisti klientam tokius bonusus,
kiekvienas, kuris žiūrėjęs Burnley rungtynės, kad gautų ten, tarkim, nemokamai mėnesį paslaugų ar premiją tiesioginę kažkokių eurų į sąskaitą, nes, nu, jeigu žmogus lojaliai gali žiūrėti kiekvienas Burnley klubo rungtynės, aš manau, kad verta jį kažkaip už tai premijuoti. Gerai, Premier League ir kiti Europos klubiniai čempionatai grįžta jau ateinantį savaitgalį, jau ne taip negreitai. Nežinau, ar penktadienį bus mačo, bet šeštadienį tai tikrai. Penktadienį La Liga ir prancūzų čempionatas. Okay. Taip, šeštadienį Man City su Tottenhamu jau laukia, su nerimu dideliu laukiu šito mačo, bet vis tiek laukiu, nes klubinis futbolas yra jėga. Tai va, tai ačiū tada šiandien, kad buvote su mumis. Už pomonim Paulius Ambrazevičius, ką tik pakinkavo kaip koks indas. Rytis Vyšniauskas taip pat buvo čia, tai vis sport komentatorius, Marius Bagdonas, aš esu Gintaras. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad klausėt, iki kitos savaitės. Iki.